Sveiki, gerbėmėjai, čia OPTV ir penktadienio vakaras ir konsiliumas susirinko. Žinokite, na, įvykių tai iki kaklo ir vienas už kitą ir liudni, ir baisus, ir kvaili, ir video radau tokį, kad, nu, išgriūsit iš tikrųjų. Paulė Kuzmickienė, prašom arčiau ekrano jūsų vaiką. Leiskite ir mums pasisveikinti, gerbam redaktorių. Labas vakaras, malonu. Labas vakaras visiems. Redaktoriai čia visi yra, mes čia lygiom teisėm, bet kadangi... Bet yra lygesni už lygius. Ir vat žinokit, jo, žiūrėkit, nu va, kokie žūlus. Paskelkit visą sąrašą, prašau. Dabar, žiūrovai, gerbiami žiūrovai, pakelkite nykščius į viršų, o į apačią pakelkite tie, nuleiskite tie, kurie tiki, kad va taip vat... Parašius porą žinučių LRT puslapyje, galima, pavyzdžiui, kokią Nemirą Pumprickaitę arba Miliūtę pastumti į kitą vietą ekrane. Bet jūs matot, aš dabar centre, kadangi kai kurie žiūrovai prieš savaitę pareiškė man pretenzijas, kad aš buvusi ministrą stumdau. Ir štai aš čia ir aš šiandien važinėsiu. Tu dabar kestą buvusi ministrą pastumdė. Taip, aš tarp dviejų tokių ministrų. Nu, mes augom tamstą. Taip, va, tai dabar aš važinėsiu ir rodysiu jums tos video. Ir pradėkime mes nuo tos žinios, kuri iš tikrųjų sugraudino daugybę žmonių, nes, na, aš tikrųjų, aš tai šiandien galvojau, kad mes... Mums gal čia ir kaip ir privilegija ir mums, nu, tokia didelė nuskilo dalykas, kad mes gyvenom tais laikais, kada mes apie karalienę Elžbietą galėjom kalbėti esamoj laiku. Mes, jinai gyveno ir mes gyvenom. Ir jinai rodė tam sukuistame pasaulyje, na, tokio tarnystės. Žmogaus tarnystės, tai yra monarcho, konstitucinio monarcho tarnystės savo tautai ir visam pasauliui. Nes ir empatijos, ir tokio, dabar kai kalba apie karalių Čarlzą, trečiąjį, tai Karolį. Sako... Karolį, taip, lietuviškai Karolis trečiasis, tai sako, kad nu, Elžbietos nėra, na, nėra labai yra aukštai užkelti standartai, labai, nes jinai kaip pažadėjo 21 metų, kad jinai tarnaus Britų tuomet imperijai, kuri virto į Britų bendryje, tą Britų Commonwealth, kuris labai gražiai išsiverčia Nausėdai gražiai išsiverčia. Tarp kito mes tą Nausėdos vardą minėsime šiandien. Tai išsiverčia kaip bendras gėris. Irgi greta, bendras gėris. Tai va, tai, bet, na, kaip... Gal leisk įsiterp. Įsiterp, nes pasakyti. Irgi brita mėgys esi. Taip, aš esu britofilas. Britofilas. Ja. Tai aš noriu pasakyti, kad vis tik tai yra daugiau negu monarchijos išėjimas. Tai yra epochos pabaiga. Ir jeigu jūs žvilgtelsit, tai tik ką išėjo Gorbačiovas. Tai yra tos pačios epochos žmogus, tai yra žmogus, kurį daug kas kaltino netgi išskirtinių bendradarbiavimų ir palankumų Britams, kuris nors žinoma, aš buvau liudininku, kaip buvo nustebę Britai, kuomet griuvo Vokietijos sieną, jie buvo dar labiau nustebę, kaip buvo leista susijungti abiems Vokietijams ir tai buvo didžiulis smūgis, reiškia, Britams suvokiantiems, kas darysis Europoje. Bet išėjo ne tik Gorbačiovas, išėjo ir tas ramusis, taikusis, šaltajam karui pasibaigęs mums padovanotas laikas. Pasibaigė 30 metų be karo. Na, kalambūras, ne 30 metų karo, bet 30 metų be karo Europoje. Laikas, periodas, epocha. Ir mes dabar vėl turim, na, didžiausią karą nuo antrojo pasaulinio karo laikų ir čia pat Europoje mūsų visų pašonėje. Ir štai dabar išeina karalienė Elžbieta. Ir žinoma, aš nenoriu čia primesti tam tikrų mistinių gaidelių, bet vis tik aš jas jaučiu. Ir mes eisime pasitikti naujų netikėtumų šitame mums paliekamame pasaulyje.
Nes, nu, daugiau, geriau negu pasakyta, nepasakysi, visą laiką aš klausiausi BBC ir kalbama apie jos asmenybę. Apie, jinai gyva, visą laiką, jinai man va šitaip moja kiekvieną dieną ant mano rašomojo stalo. Viena... Žinai, net mano mama paprašė korgio. Korgė. Kadangi tai yra Elžbietos antrosios šuva. Taip, jie labai simpatiški šunys, iš tikrųjų labai linksmi. Bet tai žiūrėkit, na, kadangi mes turim valdžioje prasčiokus, o prasčiokų vadas irgi nusprendė paminėti Elžbietos antrosios išėjimą, tai jisai nesuprato to kaip epochos kažkokios pabaiga. Jisai, Vytautas Landsbergis, šiandien parašė taip, kad, nežinau, man atrodo, pakirto kojos netgi didžiausiam jo gerbėjams. Jisai parašė. Va čia ir galima matyti, kad viskas yra taip. Apkabinkim britus. Britai neteko močiutės. Kaila, jie geri žmonės. Pirmą kart užjaučiu tautą. O tas pirmą kart užjaučiu tautą turėjo pakirsti visus, nes jisai prisipažino galų gale, kad mes jo neverti, tauta ta jo neverta, na, kad jam reikėjo iš tikrųjų gimti kažkur tai, kad jisai turėtų vertę tautą, va tas, nu, ką, kaip suprasti, tu jį pažįsti? Pažįstu, bet aš nenoriu iškesto atimti, reiškia, teisės pasakyti, nenoriu uzurpuoti, sakyk, tai paskui aš turiu vieną mintį, kuri man atrodo paaiškina šitą situaciją. Ne, na, jeigu žmogus prisipažįsta iš tikrųjų, kad pirmą kartą savo gyvenime užjaučia tautą, ir dar ne lietuvių, tai aš nespėjau ištart. Ir dar ne lietuvių, tai iš tikrųjų daug ką pasako apie tokį buvusį už tam postę žmogų. Kolegos, jis norėjo pasakyti, kad kai jisai iškeliaus anapus, kad kažkas taip pat turi užjausti visą tautą, netekusią tokio iškilaus poeto. Čia yra šita užuomina. Be abejo. Bet tai nusirašė, čia, bet parašė kitaip. Nu taip, parašė pirmą kartą užjaučiu tautą. Bet vien dėl šito momento yra sukurta visos eilės, kad būtų pasakyta, kad užjauskit lietuvių tautą, kai aš išeisiu. Nes dabar yra vieniša, jinai bus palikta netekusi savo dėdulis. Tai, na, čia pagerina tą situaciją, iš tikrųjų, nes pasakyti pirmą kartą užjaučiu tautą, nu, aš jam, kaip galvoju, aš jam padėkoti. Reikėtų jam padėkoti, iš tikrųjų, už tokį prisipažinimą. Rūta, žiūrėk, jis begaliniai racionalus žmogus. Jo visos eilės, kaip ir jo grojimas, yra mechaninis. Jis yra toks matematinis, išskaičiuotas, kurį klavišą spausti. Ten nėra jausmo. Ir eilės jo visos yra, nu, krūvos va tokio, žinai, dirbtinių frazių. Pavyzdžiui, ten jis, aš tik va dabar peržiūrėjau kitas jo eilės, jis ten rašo apie savo dvi kojas. Supranti, reiškia. Ja, nu, apie dar, vat, bet tame ten poezijos neišlakelio. Ten sakau, yra vat, tiesiog bandymas stovi namas, stogo be, tu žvirblis kamine, čia turvėjininkai. Ja, bet čia tai poezija. Čia tai poezija. Taip. Čia tai poezija. O tenai yra toks, žinai, išdėstymas, bandant sukurti tam tikrą loginę seką. Supranti, vat, poezija nėra logikos sritis, tai yra emocijos, tai yra jausmo, žinai, sritis. O čia pas jį to nėra. Ir kaip tas bjaurus šlikštus anekdotas. Ja, ir aš to... Va šitoj vietoj gali, tu pabaigsi, atsiprašau, bet aš priminė, kad kada, nu, langai vienas prieš kitą bendrabutyje ir šaukia, kaip ten, va, profesorius man laiks nuo laiko, kad aš kaip, kam nors vulgariai, kam nors... Nepadariu anekdotą. Bet ten mintis yra tokia, kad vyriškis šaukia į kitą pusę Marusiai ir sako, Marusia, ateik pas mane, mano bobo išėjo, aš tave... Taip. Tavo. Ir jinai atidaro langą ir sako, užuominą supratau. Tai va čia ta užuomina įvyko. Ir čia tik dėl to yra parašytas šitas eilėraštis. Jam nesvarbus tas žmogus, nes aplamai nelietuvių. Jisai šiaip prasčiokas. Jam nei vienas žmogus nebuvo svarbus. Žinoma, bet jūs atsimenat, jo santykį po Brexito
į Didžiąją Britaniją. Andy, ir tas santykis, jis nebuvo ten jokios meilės šitai tautai išraiškai. Jisai net nesuvokė, kaip politikas, kad tik išeidama iš šitos prancūziškai vokiškos terpės, kuri Britam pančiojo rankas ir kojas, Britanija užėmė poziciją, iš kurios jisai jinai gali padėti šiandien Ukrainai ir mums. Suspant, vat, kaip politikas, jis nesuvokė, į ką yra paversta Europos Sąjunga, kad tai yra tam tikras konglomeratas prie Putino imperijos, kuris vat, tik dabar... Jis buvo to konglomerato po dalis ir mes šiandien apie tai kalbėsim. Mes ne tik tai konglomerato, bet vat, tos skystos, smirdančios, supranti, buizos. Masės, buizos. Ja. Ir vat, jūs man davėt pasižiūrėt vieną dokumentėlį, leisk, anonsuok. Tik tai nepradėk dėlioti, nes mes dabar tokį pikantišką video paskelbsime. Kad aš skaičiau vieną Europos Sąjungos išleistą dokumentą, pavadintą non-paper. Aš taip pagalvojau, kodėl jis non-paper on paper? Ir aš galvojau, kad aš skaitau Gosplano tekstą. Patikėkit. Čia yra, bus kalba apie elektros, kaip iš tikrųjų, nes mums niekas neatneša žinios, išskyrus labai sutrumpintą variantą, kągi Europos Sąjunga pasakė apie elektrą, nes jie sakė greitai invazinės priemonės. Ir va 24 puslapiai Audrius perskaitė ir papasakos, bet pradžiai... Lygiai 8 sakinys. bet pradžioj... Nes daug vandens ten. Grįžkime prie Landsbergio ir landsbergiečių, nes va, tas vulgarumas, vulgarus labai toksai utilitariškas požiūris į politiką. Žiūrėk, nu, negerai sakai. Kaip? Jeigu sako, pavyzdžiui, agurkiniai. Taip, landsberginiai. Tai yra ir landsberginiai. Supratau. Nes aš galvoju, aš landsberginiai. Jo, taip, teisingai. Mes nuo šiol vadinkim, nes... Aš siūlau keisti šiek tiek terminologiją. Aš ne vieną žodį esu paleidus. Lietuvių liautį, pavyzdžiui, valdžiažmogiai yra mano sugalvotas dalykas. Kaip paplito gerai, labai gerai prilipo. Tai aš dabar tiesiog siūlau konservatorių partijos ir... Tarbakliniai čia jau senas, yra senas, geras lietuviškas klasika. Čia jau niekas negali pasimti. Va iš gento, aš manyčiau. Ja, tarbakliniai čia yra jau labai, labai tarp kitų, geras dalykas. Bet tai apie Tėvynę sąjungą, ne apie tarbaklinius kalbą. Tėvynė sąjungo konservatorių tikrai netinka. Vadinkim jūs landsberginiais. Tiesiog, landsberginių partija, landsberginiai ten jie, nu, nes jie iš tikrųjų yra iš to molio pagaminti, šito prasto molio pagaminti. Ir kadangi jie jau pradėjo tokį spaudimą Lietuvai, dabar spaudimas vyksta maksimalus, aš noriu, kad jūs tiesiog pamatytumėt, ką jie gali padaryti. Jūs dabar pamatysite video, kuris buvo labai greitai išimtas prieš vienus rinkimus. Ta ponia Paulė Kozmickienė šiuo metu yra Seime. Tai žmogus yra, aš nežinau, jinai be profesijos, be ko nors, jinai nieko. Nu, jinai toksai niekas politinis. Žymi partinė veikėja. Taip sakydavo apie tokius žmonės. Taip. Jinai va ta, kuri iš karto, kaip pavyzdžiui, koks nors Kvietinskas, kuris yra Užkalnio ten senelis. Nu, peršoka per daug šitų laiptelį. Aš žinojau tokį stribą, tokią pavardę. Kvietinska? Taip. Kvietinskas stribas buvo, ne, Kvietinskas buvo, jisai kaip stribas enciklopedijoje neprašytas, bet jisai prašytas kaip Sniečkaus ten draugelis ir toksai rašytojas, okay. Irgi labai ir šių straipsnių, toksai Užkalnio buvo senelis, nu. Bet jisai pagal šitą visą Kvietinskas. Tai va dabar pasižiūrėkite video, kuriame Paulė Kuzmickienė išnaudoja savo vaiką, kad įtikintų balsuoti už šitą partiją. Už Landsberginius. Bet vaikų reklama draudžiama. Jeigu norėtų sužinoti, ko nori mergaitė, galiu papasakoti. Aš esu maša, bet nedaug pasitraukiu politikui. Bet žinau, kad tie vaikai, kurie sėdi laiknėje ir ėda, sėkiais ir skelusi, yra tikri durniai. Ir man atrodo, kad durniai yra tie, kurie visko prižada ir meluoja. Ir dar blogiai yra tie, kurie įgrėmė nedaro ir visko pavydė. Bet aš, maša mergaitė, suprantu, kas yra gerai, o kas yra blogai. Aš balsuoti negaliu, bet jūs galite. Užtat patenkinti savo starus sumėtis ir eikit balsuoti. Nes aš gyvensiu tokioje Lietuvoje, už kurią jūs balsuosit. Nes jeigu balsit šūdą, patys ir kirtėsit. Aš esu mažai labai prašau, kad jūs balsuotumėt už konservatorius, nes aš negaliu balsuoti.
Jūs turit balsuoti, jūs privalote. Aš negi raktą darau iš šalyje. Va, tokia istorija, toksai vat, būdas bendrauti. Ir aš man kažkaip tai, kaip ten vadinasi, poezija Landsbergio, na, tokia priminė, va šitą būdą. Taip ir yra. Va šitas būdas, čia yra Landsberginiai, jie jokie konservatoriai, jie jokie konservatyvinės sąjungos, jie yra Landsberginiai ir jie vaikus jau savo šitaip mokina. Ir jie nori mūsų vaikus šitaip mokinti ir dresiruoti mokyklose. Nu, tai tu pažiūrėk, kokie įstatymai einasi. Kas vyksta dabar, ar ne? Mesgi kalbėsim apie... Taip, mes dabar apie įžanga. Apie išpilietinimo įstatymą, arba taip. Pilietinę mirtį. Kuris prieštarauja visom tarptautiniam konvencijom. Tu, pala. Ir žmogaus teisų aktui. Bet palauk, dar aptarkim šitą gražų reikalą. Taip. Tu supranti, visuose parlamentuose yra tokie žmonės, kurie ten pakliūva ne todėl, kad jie nu, ką nors išmanytų apie vieną ir kitą reikalą. Spant, jie pakliuvo todėl, kad jie kažkam tai įtinka. Na, sakykime, yra toks keistas fenomenas signatarai. Taip. Ant, yra paskutinio mano susitikimo metu, kuomet aš bandžiau užduoti, reiškia, Seimo pirmininkai Čmil, reiškia, klausimus apie tai, kaip jinai, būdama antrojų mūsų valstybės žmogumi, reiškia, turi domėtis, bet nesidomi krašto gynybą, tai labiausiai prieštaravo panašų žmogus, vat, kaip šitą damą, kuri čia savo dukterį eksploatavo politiniais tikslais, nors, kaip sakau, reiškia, vaikų reklamo yra draudžiama. Ja, tai šitas šoperukas taip pat per visus vat, tuos 30 metų, jis net piršto nepajudino tam, kad pakeistų savo statusą, kad kažko išmoktų, kad supranti, pabaigtų kažkokį tai mokslą ar dar kažką tai. Bet supranti, jie toliau sėdi, jie reiškia savo nuomonės, jie galvoja, kad jie turi įsiteikti valdžiai, nes tik tada jiems kažką duos. Čia yra tragedija. Tai yra tragedija va tos grimasos, kuomet į parlamentą leidžiama rinkti pagal sąrašus. Va, žiūrėkit, tai dabar va, šitos ponios, kuri va šitaip nusprendė elgtis ir sėdi dėl to, nežinau kodėl, bet kažką tai veikia sėdėdama Seime. Tai va prieš perinant prieš, ir jinai balsuos už viską, įskaitant ir šitągi išpilietinimą, kurį mes aptarsim, nes tai yra absoliutus totalus skandalas. Tai vadinasi, jinai baigė Utenoje ketvirtą vidurinę mokyklą. Po to jinai baigė pedagoginį universitetą. Matyt, blogai Utenos mokyklą baigė. Ir iš karto po to jinai tampa Radvilės Mikulėnienės, kuri yra iš kokio patvorio Landsbergio ištraukta, bet būtent Landsbergio, ten, jinai pasimokėsi, man atrodo, muzikologijos ar kažko tai mokėsi. Ir studentė buvo prisitrinė ir Europos parlamente. Jinai, tai vadinasi, šita ponia, kuri vat, vaikus išnaudojo ir šitas platino savo vaiko atvaizdą, tai jinai dar. Toliau, jinai buvo Andriaus Kubiliaus regioninės politikos klausimais patarėja. Kodėl? Po to jinai netgi... Čia to paties Kubiliaus, kur Kamaza atvedė į Lietuvą. Čia kai Kubilius buvo vyriausybė. Kubiliaus mes... Kamazisto. Bet toj vietoj tai mes ne iki galo dar papasakom. Ten yra labai rūkščių dalykų. Toliau jinai patenka į užsienio reikalų ministeriją pas Ušacką. Toliau jinai kvalifikacijų tarnybą prie Lietuvos Respublikos vyriausybės. Darbo rinkos mokymo tarnybą prie socialinės. Ta prasme, jinai toliau keliauja per tas ministerijos. Čia profesorė ta, ne? Iš Utenas profesūra. Iš Pautenas. Iš Pautenas. Ir po to jinai vykdomojo sekretoriaus, partijos vykdomojo sekretoriaus pavaduotoja. Va tokia padaro žmogus. Ar mielai Rūta, ar žinot, kaip tas dalykas vadinasi moksliškai? Kaip? Tas dalykas moksliškai vadinasi nomenklatūra. Taip. Ir ta labai partinė. Taip, ne, tai ta knygoje savo buvo skleidęs Michailas Voslenskis labai aiškiai. Ta knyga taip ir vadinasi, nomenklatūra. Ten aprašytas Sovietų sąjungos gyvenimas. Ir ten labai aiškiai yra pasakyta, kad ten toks net terminas pavartotas, kad jeigu žmogus pateko į apkabą, taip sakant, lietuviškai šnekant, jis iš tos apkabos jau nebeiškrenta. Tai čia vat klasikinis pavyzdys. Ateina padėjėja pas ponia Mikulėnaitė. Ir patenka į konservatorių partijos nomenklatūrą. Ir tada jau visiškai nesvarbu,
Bet ką jinai galima, sugeba, bet... ko nes Kubilius patampa premjeru, jinai patampa jo patarėja, kam ten, regioniniais klausimais, yeah. nors nieko neišmano greičiausiai apie tai. Po to jau jinai patenka į sąrašą, po to ją išrenka į Seimą, po to čia buvo toks atvejis dar prieš išrenkant į Seimą, kad vėlgi, nu, gal buvo kita valdžia, kaip sakoma, tokios, tokios geros darbo vietos nerado, tai pritaisė ten kažkokią ten tarnybėlę, kaip kur sakėt. Savo karjera. Jo, no. bet žmogus visą laiką yra globojamas ir jis jau savo to, sakykime, nomenklatūrinio statuso nepraranda. Tai čia tas dalykas buvo labai gražiai išaiškintas. Tiesa, bet tu žinai, kodėl taip daroma? Tokiu būdu yra perkamas lojalumas. Taip. Tokiu būdu šitas žmogus yra nuolat šeriamas iš rankos. Jinai žino, kad jinai visą laiką turės darbo vietą. Iš šono. Jis niekados nepasakys ne vieno žodžio prieš, jis visą laiką balsuos taip, kaip lieps partijos vadas. Nes jam bet kuriuo atveju yra garantuota šilta, saugi, soti darbo vieta. Aš žinau atveju, kai žmonės buvę politikoje ir pasėdėję Seime, išėję ir neberadę savo vietos, paleisdavo kulką į kartą. Taip, ir aš žinau. Ir tai ne vienas atvejis, supranti? Man, pavyzdžiui, 2000 metais, kai aš turėjau vidaus reikalų ministeriją atstatyti valstybės tarnautojo statusą, nes aš tokį turėjau prieš patekdamas į Seimą ir ministeriją. Tai man, nu, tuometinis ministras, jisai taip tiesiai šviesiai pasakė. Savo smarys sako, nu, gal tu naivus, kad atėjai, bet sako, su tavo pavardė Lietuvoje valstybės tarnyboje ir valstybės įmonėse darbo tau nebus. Taip, gyda, tą patį pasakojo man vakar Skvernelis, kad visi tai jo ministrai, viceministrai yra palikti be darbo dabar pilnai. Jie, tie, kas dirbo su Skverneliu, dabar negauna jokio darbo. Taip, palauk, dar iš jų atims pilietybės. Taip, va dabar einame link to, nes va, būtent tokių Pauliukų Guzmickienių reikia vašyti, nu, kad, nes padorų žmogus rankos už tokius dalykus nekeltų. Padorų žmogus, Paulio Kudmickė, nekelia ranką, kada reikia už narkotikų dekriminalizavimą, už partnerystės. Jis yra va tas kareivis, kurios netgi neklausia, kaip tu balsuosi. Jei pasako, kaip jinai balsuos. Jinai neturi ten jokio, ir jinai yra agresyvios, va tos va, agresyvios gaujos Landsberginių vienas iš dėmenų. Ir va dėl to mums va tą palietybės Aš kai perskaičiau, aš galvojau, Jėzau. Ar jau einam prie šito klausimą? Einam. Todėl, kad einam, nes svarbu. Apie iniciatorių esi pasakęs daug gerų žodžių. Vat Laurynas Kasčiūnas, neva nes yra tas autoriai, jau labai... Laurynas Kasčiūnas ir buvęs kariuomenės vadas. Čia aš taip pasakiau. Jo, tu esi pasakęs, kad vat jisai kažką tai ten dirba, kažką tai gero daro Lietuvai. Nu, žiūrėk, vis tiek, kaip tu pasakyt, kaip sakė vienas mano draugas Žydelis, kur šitoje situacijoje... Žydas. Taip. Supranti, kur šitoje situacijoje pliusas? Tai visai tam, reiškia, kirmelinė, kuris vadinasi... Landsberginiai. LGBT konservatoriai, krikščionys, nedemokratai, ne krikščionys, demokratai, ir nes kitaip negaliu pasakyti, supranti, ir kas ten laisvės partija. Supranti, vat visam tam kirmelinė, nu, jis man atrodė tokiu, nu, daugiau darančių krašto saugumui negu kiti. Bet kadangi aš keletą kartų pabandžiau nu, tiesiog išsireikalauti, vėl pasikartosiu, nu, kur ginklai pasieniečiam. Spandė į 40 km stovintis vienas pasienietis su Šiauliu, kas čia sienos apsauga. Spandė, kuomet aš prašiau kalbėk, nu, kur prieš lėktuvinę gynybą, kur, reiškia, suvalkų koridoriaus reikalai. Tai jis atsakė kažką tai? Nu, jis sako, reikia daryti. Spandė, bet vietoj to jis padarė ką kitą. Stenėjimo nėra nieko kita. Tai va, tai, bet jisai ką pasako. Tai aš tiesiog pacituosiu, jūs tada jau paaiškinkite, kas čia yra. Citatai tokia laisvo stiliaus, čia BNS'ui pasakyta. Matome, kad yra nuteistų asmenų šmnipinėjimą ir asmenų, kurie akivaizdžiai veikia prieš Lietuvą išvykę į priešiškas valstybės, vos ne Putino saulėje čia mums ketina parvežti. Manau, kad jeigu tokiam žmonėms nepatinka Lietuvoje, Lietuva galėtų priimti sprendimą, kad tegul jie keliauja ten, kur jiems patinka, ten, kur jiems šviečia tokia saulė, kokia jie įsivaizduoja. Ir jie sako, kad Lietuvos pilietybės
siūloma papildyti pilietybės įstatymę, esantį Lietuvos pilietybės netekimo pagrindų sąrašą, įrašant, kad asmuo netenka pilietybės, jei padarė nusikalstamą veiką prieš Lietuvą. Ir čia yra apibrėžtas, tai yra, tas straipsnis ten apibrėžia, ten kėsinimasis taip, ai, Valstybės šnipinėjimas, kėsinamasis į prezidento gyvybę, išdavystė, padėjimas kitai valstybei veikti prieš Lietuvą, tarptautinių sankcijų pažeidimas, valstybės paslydės paslapties atskleidimas ir toliau. Ir ten yra tokie Kestuti kaltinimai, kurie buvo kuriais dabar kaltina policija mokytoja Astra. Tai yra pažeisti teritorinį vientisumą ir taip toliau. Taip. Kas jie yra įrašyta į kaltinimą? Čia yra pono Kasčiūno interpretacija, kad galbūt tai yra nusikaltimai, nusikalstama veika prieš Lietuvos Respubliką. Tačiau ne vienas teisininkas ir profesorius Sinkevičius ir kiti jie pasadėjo, kad tokios savokos baudžiamajam kodekse, kad nusikalstama veika prieš Lietuvos Respubliką nėra. Tiesiog nėra, yra nusikaltimai, ten vat, išdavimas, šnipinėjimas, ten dar kažkas, tai yra baudžiamoji už jos atsakomybė, tai tvarko, jeigu žmogus padarė tą nusikalstamą veiką, tai jis yra baudžiamas laisvės atėmimu arba kitaip uždaromas į kalėjimą ir jisai atlieka bausmę. Savokos tokios, kad nusikalstama veika prieš Lietuvos Respubliką, jinai niekur nėra apibrėžta, va čia yra didžiausias pavojus. Nes jeigu išliktų tokia formuluotė įstatyme, tai po ją galima pakišti bet ką. Taip. Apibrėžimo tiesiog, vat, kas yra nusikalstama veika, prieš Lietuvos Respubliką nėra. Yra šnipinėjimas, yra ten, sakykime, vairuojai neblaivus. Nu taip, tai tu vat, kas kaip bus traktuojama, jeigu tai bus traktuojama. Na ir antras dalykas, kad svarbiausia, kad tai prieštarauja nu, visai grupiai tarptautinių dokumentų ir sakykime, aš net tokią seną knygelę atsinešiau, žmogaus teisės tarptautinių dokumentų rinkinys, tai sakykime, po antro pasaulinio karo jungtinės tautos priėmė tarptautinę žmogaus teisių chartiją ir visuotinę žmogaus teisių deklaraciją. Ir ką sako jos 15 straipsnis? Tai 15 straipsnis skamba labai, labai aiškiai. Aš nežinau, skaitė Kasčiūnas, na, kariuomenės vadas gal neskaitė žmogaus teisių dokumentų, aš nežinau. Bet 15 straipsnis skamba buvęs taip. Kariuomenės vadas. Buvęs taip. Mm. Kiekvienas žmogus turi teisę į pilietybę. Antras, niekam negali būti savavališkai atimta jo pilietybė. Ar teisė ją pakeisti? Taškas. Tai pagrindinis žmogaus teisų dokumentas, kad niekam negali būti atimta pilietybė. Tai nesilaikė šito, iki šitų dokumentų nesilaikė nacistinė Vokietija, kuri pradžioje atiminėjo pilietybę iš žydų, paskui iš homoseksualų ir kitų asmenų. Sakykime, yra dar viena... Fašistinė Rusija nesilaikė. Nu taip, fašistinė Rusija disidentus išsiuntinėdavo, komunistinė ar fašistinė, kaip jie pavadinsim. Ir yra dar kitas dalykas, kad Lietuva yra ratifikavusi konvenciją dėl asmenų be pilietybės mažinimo. Ir ten toj konvencijoje yra tik tai dvi išlygos šitoj tarptautiniai konvencijoje, kada asmuo gali netekti pilietybės. Tai jeigu asmuo be vyriausybės leidimo tarnauja svetimos valstybės ginkluotose pajėgose, nu, iš principo logiška, tai jis daro tokį veiksmą, bet irgi konkretus veiksmas tarnauja įstojimas į kitos valstybės ginkluotosias pajėgas. Arba jeigu įsigyja pilietybę apgaulės būdu. Tai, nu, tada jau, jeigu ją įgyjo apgaulės būtų, tai natūralu, kad iš neteisės teisė negimsta ir iš jo ta pilietybė gali būti atimta. Ir taškas, tai svarbus tarptautiniai žmogaus teisų dokumentai ar tarptautinė konvencija būtų pažeista šitom pataisom. Bet svarbiausia, atsakau, ką pažymėjo iš tikrųjų daugelis analitikų, teisininkų, kad Na, nėra tokios savokos, nusikalstama veika prieš Lietuvos Respubliką. Nu, nėra niekur apibrėžta. Tai čia aš matomai, aš nemanau, kad tie žmonės, kurie parašė šitą projektą, yra visiškai kvaili. O kaip yra formuluojama projekte? Taip ir formuluojama. Taip, aš čia citatą iš projekto ir pasakiau, kad vat, kabutės ir paėmiau. Jeigu asmuo padarė nusikalstama veika prieš Lietuvos Respubliką, tada. Tai čia tai tik tiksli citata. Tai už tai aš ir sakau, kad tai ta formuluotė jinai yra labai svarbi, nes po ją, nu, gali pakišti viską. Nu, galima dar galbūt kentėti, nors irgi prieštarautų šitiem dokumentam, kad sakykime, nu, žmogus šnipinėja priešiškai valstybei. Bet net ir tai tarptautinė teisė nu, neleidžia atimti. Pasais. Nu, sėdi kalėjai, pasodina į kalėjimą. Nu, blogiausiai atveju, nu, panties bausmė Lietuvoje panaikinta. Nu, pakoriai, kaip sakoma, ir tiek, jeigu taip jau grubiai jokaujant. Bet pilietybės atimti nevalia. Kolegos, bet... Nuėkim, tu pradėjai nuo įstatymo ir baudžiamojo kodekso ir užbaigė tarptautinę teisę. Per vidurį stovi mūsų konstitucija. Taip.
Ir pakalbėkim šiek tiek šito klausimu. Spantė, aš šitą temą, kai išgirdau, aš poliau skambint pažįstamiem teisininkam. Nesakysiu pavardžių, nes jie nematė įstatymo projekto, nenori komentuot, bet aš jiem uždaviau klausimą, sakau, ponai, juk čia yra siūloma pilietinės mirties įteisinimas. Taip. Ne, pasakė vienas, pilietinio nužudimo. Pilietinio nužudimo įstatymas. Ir žvilgt, tarkim, toliau, pilietis tai yra mūsų valstybės pagrindas, kaip ir šeima. Ir pilietybė yra suteikiama pagal prigimtinę teisę. Jis yra prigimtinė teisė. Mūsų konstitucija neturi tokio punkto. Mūsų konstitucija neturi tokio punkto, pagal kurį būtų galima atimti pilietybę. Taip. Ir visi šitie šmikiai, kurie siūlo, aš tikrai labai džiaugiuosi, reiškia, kad vienas iš jų yra buvęs geras imtynininkas, ačiū Dievui, jis nebuvo boksininkas, nes būtų dar netokie dalykai pasiūlyti. Supranti? Tai žiūrėkim toliau. Šitas pilietinio nužudimo įstatymas, jis negali būti priimtas įstatymų, reiškia, ten leidžiamosios valdžios išrinktos pagal atstovaujamąjį principą. Jeigu būtų konstitucijoje numatyta va, tokia norma, kad už kažką galima atimti pilietybę, kurią žmogus gauna gimdamas šitoje vietoje, šeimose, čia Lietuvoje, tai galbūt iš to galėtų sekti tam tikrą, reiškia, įstatymo ar baudžiamojo kodekso normą. Bet to nėra. Ir problema yra didžiausia, žinote kame, kad šitie žmonės, jie ignoruoja tiek tarptautinę teisę, tiek jie spjauna į konstituciją, kaip nesenai buvo padaryta spjaunant į konstitucinio teismo išaiškinimą ir paskiriant mums atbulinę tvarką vadą. Nors mes žinom, kad atbulinė tvarka jokia teisė neveikia. Kitaip šnekant, buvo atbulinė tvarka priimtas įstatymas, kurio na, tuo metu dar į kelnes darę žmonės nustatė, kas mums toje valstybėje vadovavo. Tai vat šitas absurdas, šitas teisinis nihilizmas, šitas bandymas savo partijėlės reikalus spręsti mūsų visų sąskaitą. Ir šitą vat įstatymą paverčia nieko kitu, kaip įstatymu dėl preskripsinių sąrašų. Vat sula dabar buvęs garsusis Romos diktatorius pliaukši kaulėtomis rankomis savo grabe ir sako, mano pasiekėjai atsirado. Bet tai žiūrėkit, taip viskas jūs sako, negali. Jie nusirašė nuo Latvijų. Latvijų tokį dalyką priėmė. Precedentas yra ir jokio žmogaus teisų ten tarptautinės organizacijos voltų nereikia. Visų pirma, jeigu toks bus priimtas, aš nebejoju, jeigu kažkas kreipsis į konstitucinį teismą, tai konstitucinis teismas panaikins tą įstatymą. Tai, kad jeigu kas nors parašys, bet mes turim tokią amorfišką opoziciją, kuri iki šiol dar neparašė dėl valstybės vadovo. Skvernelis atėjo į OPTV. Ne, Skvernelis visą laiką. O čia Skvernelis yra tas, jisai ne pirmą kartą pas mane atėjo, jisai būdamas ministras pirmininkas ateidavo. Jisai tas žmogus, kuris jam aišku reikalinga. Tai gal parašys? Jam visada reikia pasipriešinimo. Ta prasme, jam reikia priešintis, nes ten jisai greitai gali sugalvoti visokių dalykų. Bet jisai tas, su kuriuo galima kalbėti. Jisai šneka. Jisai gali šnekėti keistus dalykus, bet jisai šnekasi su tavimi. Žiūrėk, aš tau noriu pasakyti, kad jisai su Latvijais... Bet jisai sako, žinot ką, jisai tarkiu aš jo paklausiu, vat, dėl Kasčiūno. Jisai sako, jie čia įmetė taip į balą, kad paslėptų, kad kaip yra blogai, iš tikrųjų kokia blogas padėtis, kad visi vat, purslotų ir kalbėtų, o iš tikrųjų, sakė, teisininkai šitą visą reikalą, jie ims ir numuš. Bet aš nesu tikra. Aš nesu tikra, todėl, kad jie nusirašinėjo nuo blogiausio. Kas galėjo pagalvoti, kad su Kinija sudarkys santykius, ne? Kas galėjo pagalvoti, kad čia tokį bardaką padarys iš valstybės? Va šitie Laisberginiai. Kas galėjo pagalvoti, kad jie įstums
baltarusius tiesiai į Maskvos gerklę. Taip, tai iš jų galima tikėtis visko, dėl to aš sakau. Žinoma, taip ir yra. Ir nu, jeigu apie Latvį, tai viskas aišku, jis kaip ir vokietis po pietų nelabai. Ja, nu, bet tai kodėl tai turėtų būti taikoma Lietuvoje? Spandė, Latvijai tą pritaikė, turėdami ten 51% ne Latvijų savo teritorijoje. Jie tą pritaikė gelbėdamiesi. Na ir plus pagaliau pas juos galioja tas nepiliečio statusas. Nu, žinau. Klausimas, ar nėra, galbūt Latvijos konstitucija yra numatyti šitie dalykai. Na, aš tai tikrai nežinau. Gerai, bet žvilgti, tarkim, kitą dalyką. Latvijai turėjo tą problemą, jie ne visiems suteikė pilietybę iš karto, kai mes suteikėm automatų. Taip, kad na, tas aklas perrašinėjimas, nesuvokiant, koks procesas vyksta, ar ne? Įstatymas turi aprašinėti procesus. Jis nėra reguliuoti. Ir jis nėra numestas iš viršaus dalykas. Neturėtų būti numestas. Todėl, kad tai patiko vienai partijai. Bet tai, nepaisant to, mes turim dabar nepaprastąją padėtį, ne? Mes turim nepaprastąją padėtį. Ir bus pratesta. Ir jinai bus pratesta. Kodėl? Todėl, kad Rusai užpuolė Ukrainą. Viskas, daugiau niekas neišstenama. Ar dar kur nors yra nepaprastoji padėtis? Karinė padėtis yra Ukrainoje. Tik tai, o aplinkinėse valstybėse tokių dalykų nėra. Netgi Lenkai, sakykime, kurie turi labai ilgą sieną su Ukraina ir ten, sakykime, ir pagalba eina ir visa kita, bet tenai nepaprastosios padėties nėra. Netgi Ukraina karo nepaskelbė. Taip, bet jie ar kažkurią tai tą padėtį yra pasiskelbę. Ir registravę, mes tai neregistruojam. Gal čia man Kęstutis padėtų išsiaiškinti, ar ta nepaprastoji padėtis nėra skirta tam, kad būtų galima daryti daugybę veiksmų, kurių nepripažįsta sveikais ar nekorupciniais netgi Lietuvos Respublikos specialiųjų tyrimų tarnybų. Taip. Taip. Ar tai nėra vat, šitos tai nepaprastosios taip padėties yra. Pagrindas? Taip ir yra. Nesakykime, vat, antras straipsnis. Minutėlė, dar mes nepereinam prie šito. Aš apie nepaprastąją padėtį. Aš anonsuoju. Anonsuoju, kur čia reikalas. Nes Zyginas Vėgėlė pasiekė pergalę prieš Tapiną tokią, nes Tapinas... Čirkštį vėl pradėjo, aš susirasiu. Nes, sakykime, antras straipsnis dėl nepaprastosios padėties dabar projekto, kuris atėjo į Seimą ir kuriam, aišku, kai greičiausiai bus pritarta. Tai labai aiškiai pasakyta, valstybės rezervo naudojimas, jisai reguliuojamas nepaprastosios padėties įstatymu. Tai reiškia, kad tas valstybės rezervas, jisai naudojamas daug paprasčiau, negu tos, sakykime, nepaprastosios padėties. Taip, sakant, galima išpaškudinti taip, valstybės rezervą, kuris taip, ir taip, taip yra niekinis. Taip, o, sakykime, motyvai, dėl ko jinai yra skelbiama, tai, na vėl, tai pirmas motyvas tai, kad vasario 24 pradėta atvira Rusijos federacijos karinė agresija, kad reikia priimti Ukrainį, kitas punktas, kad reikia priimti pabėgėlius iš Ukrainos, tai nežinau, kokiu kampu nepaprastoji padėtis padės jos geriau priiminėti. Vėlgi, kad Rusijos federacija laikosi atviros ir intensyvėjančių grasinimų politikos prieš Ukrainą remiančias valstybės. Tai dabar hibridinis karas Rusijos federacijos ir Baltarusijos. Tai, nu, vat, tokie motyvai, kurie tokie, vat, na... Tai čia laikraštį reikia rašyti tokius dalykus. Taip, bet čia surašyta į nutarimą dėl nepaprastosios padėties įvedimo. Nu, gal jie išlaikrašė, nusirašė. Na, šiaip tvarkoju. Simboliška data, kada turėtų pasibaigti nepaprastoji padėtis pagal šitą nutarimą. Gruodžio 16. O kodėl? Nu, 3 mėnesiam įves. Rugsėjo 16 startuoja, o gruodžio 16 baigsis. Ir jie bendra suma ten yra apribota, man atrodo, įstatymas iki 2 metų, bet jie apie kažkaip tai... Bet tai jiems tų 3 mėnesių užteks čia padaryti savo, ne, taip sakant, šmudėliui? Ne, jie tęsia trečią kartą. Trečią kartą jau čia dabar mėginama pradėti. Aš kažkaip nepajutau, kad to nepaprastai padėti, suprantau. Pajusi, kada vaikai ir pronukiai turės mokėti šitas skolas. Jie čia visų pirma palengvina skolų. Bet tai ar neturėtų ėmimo. Būti... Ar neturėtų būti patrulių gatvėse, ar neturėtų vaikščioti, supranti, gatvėse? Jie apsibrėžia po to, ten visko turi būti, ten turi būti komendantūros ir visa kita, bet jie tiesiog laiko tą padėti tam, kad galėtų lengviau naudoti valstybės pinigus. Arba, kitaip sakant,
kolegos, o ta ne... priežastis, o kita, kitas dalykas, kad kardas yra pakabintas. Palauk, taip, ne, jeigu reiks, pradės vaikščio. O tai ar nereikėtų prie nepaprastosios padėties, kad būtų įvesta kortelių sistema, supranti, kad, kad ten, taip sakant, ne visiems būtų leidžiama. Cukrus pagal, pagal korteles. Taip, taip, supranti. Ne visiems valgyt duoti. Kas čia per nepaprastoji padėtis, kur, kur yra toks, toks, taip sakant, pasityčiajimas iš šito termino? Taip, reikėtų spausti labiau, jūs sakote. Nu, jeigu nepaprastoji padėtis, tai aš noriu pajaust, kad, kad, kad čia jau yra kažkas tai ypatingas. Kad yra nepaprasta. Kad bet yra, aš manau, kad ta nekompetencija, nu, ta prasme, tai, kad Šimonytės vyriausybė, nu, va šita yra, nu, baisu, iš tikrųjų, kaip anekdotas. Tai, tai jau ir tai yra akivaizdi nepaprastoji padėtis. Tai, kaip jie valdo, yra nepaprastoji padėtis, tai jie deklaruoja. Paskui, aš jums paskui papasakosiu, bet ten yra vienas toks propagandistas, analitikas Marius Lūrė. Urinavičius, kuris baisė už pyko, supranti, dėl, dėl dviejų dalykų, dėl, dėl Kubiliaus šito kabazisto ir dėl mano pokalbį su Čmelyte. Taip, taip, mes ir, mes taip, šiek tiek papasakosim, nes tai lies ir tavo šitą, ja, ir savo Šimonytę. Ten, tai, ką mes, Mariau Laurinavičiau, žinau, kad žiūri, te, tai gerai, žinokite, kuris, mes... Iš kuris viską sužinotų. Iš kuris, tai iš tikrųjų. Mes apie Kamazą šiandien papasakosim tokių dalykų, kad jūs o... turės, sut, sutrauks jums vidurius. O apie Ignitį? Oi, vaikeli, tai laukite tęsinio. Skubėkim, nes gali Marius pabėgti nuo televizoriaus ekrano. Tai, tai dabar judame link Ignas Vėgėlė. Ignas Vėgėlė, iš tikrųjų, jisai paklausė gerą klausimą. Kur tos ataskaitos, kurios vienintelis turėjo būti teikiamos supaprastinus paramos rinkimą nepaprastosios padėties aplinkybėm? Dabar, ta prasme, kad, kad dėl, pradžioj dėl pandemijos, dabar dėl karo, jos reguliuoja supaprastintą tvarką ir reikėjo pagal tą supaprastintą tvarką tiesiog ruošti ataskaitas. Pirmiausia, Vėgėlė parašė, parašė mokesčių inspekciją ir gavo atsakymą, kad tokios nei vienos tos konkrečios formos ataskaita yra nepateikta. Kas yra jau keista, ne? Nes tų paramos rėmėjų yra vienas, du, trys. Va, o dabar Vėgėlė gavo STT atsakymą į klausimą, tai yra antikorupcinį šitos pataisos, kuri palengvino, maksimaliai palengvino ir padarė, na, mes iki tol tik tai įtarinėjo mane, kad padarė šitą rinkimą neskaidrų. Tai STT pasakė dabar konkrečiai ir aiškiai. Ir mes čia galime netgi pasižiūrėti, kaip jie parakė, kad jūs galėtumėt patys paskaityti. Ir va, čia vat vienas pagal aprašo nuostatų domenų apie fizinėms suteiktą paramą priemolė nustatyta juridiniam asmeniai. Specialiųjų tyrimų tarnybo nuiminėtos asmeniai svarstytinas keliais aspektais. Esminės fizinė ir fiziniams asmenėms suteiktos paramos kontrolė užtikrinimo požiūrį, reikšmingos pareigos, teikti duomenės suteiktos juridiniam asmeniai, kuris priima ir paskirsto paramą. Tačiau, kadangi pagal įstatymo paramos paskirstimo funkcijas įgyvendinančių juridinio asmenės pareigų ir galimų įsipareigojimų turinys yra siaurės, nes egzistuoja rizika, kad juridinis asmuo žinodamas apie duomenų, apie duomenų, apie suteiktą paramą, toj pat pabaigą paskaitysiu, ten kitas lapas yra tas STT, čia daug prirašė. Jie daug prirašė, labai. Paramą didesnio latentiškumo aspektą galima siekti pasielgti nesąžiningai. Ir juridinio asmens nesąžiningo elgesio rizikos veiksniams pasireikšti gali būti palankios įstatymo nuostatos, kad fiziniams asmenims paramos gavėjo statusas suteikiamas automatiškai, o konkrečius tokį statymą turinčius fizinius asmenius galima identifikuoti tik atlikus papildomus veiksmus, pavyzdžiui, iš juridinio asmenų sudarytų savanoriavimo sutarčių. Taip pat konkrečių fizinių asmenų tapatybės identifikavimas tiesiog priklauso nuo juridinio asmenių valios ir sąžiningumo teikiant duomenis apraše nustatytams subjektams. Rūta, leisk, aš pasakysiu. Ir žmonių kalbą išversiu. Aš išversiu, kas čia yra pasakyta. Čia yra pasakyta, kad visa tai, ką priėmė konservatoriai, kaip galimybė. Šimonytė atėjo ir didžiausios skubos tvarka taip, per vieną taip, dieną prastumė. Taip, kaip galimybė veikti visokioms labdarinėms organizacijoms šitos nepaprastosios padėties metu, taip, sudaro galimybę grobstyti visų pinigėliams. Ir kai mes dabar turim, sakykim, situaciją Ukrainoje, į kurią keliauja didžioji dalis šitos labdaros, tik tai vienoje srityje atliktą patikrinimą, tai yra Zaporožės srityje, kur
Va, kur, labai įdomu. Kur atliktas rimtesnis patikrinimas parodė, kad yra išgrobstyta turto už 240 milijonų grivinų. O-o. Tai grivina yra dabar apie 40, 1 euras yra apie 40 grivinų. Tai čia 60 milijonų. Tai skaičiuokit. 6 milijonų. Tai skaičiuokit. Aš dar kartą noriu vat, pasinaudodamas progą pasakyti, kad daugybė taip vadinamų reiškia, paramos rinkėjų yra, kaip mano STT ir kaip manau aš, verti to, kad būtų atliktas labai rimtas patikrinimas. Nes surinkti pinigėliai visų pirma naudojami labai aukštų procentų, kai kuriais atvejais iki 30% tų pinigėlių ir turto rinkėjų geroviai. Tai yra kelionėms, premijoms, administravimui ir kitais dalykais. O kiti pinigėliai, jeigu duodama pinigėliais, o ne reiškia su adytam koiniam, tai jie yra panaudojami pirkti mašinas už mažesnę kainą, remontuoti už labai didelę kainą. Tu žinai, aš tau pasakysiu, aš važiavau į Ukrainą vieną iš tokių vežimų mašinų. Uh-huh. Du kartus sulūžau ir atvažiavau į Lvovą be stabdžių. Taip, taip, supranti. Tiesiog man reikėjo pakliūti į Ukrainą, aš varėjau transportą, sėdėdamas už vairo. Tai, tai tas suremontuotas labdarinis daiktas, jisai prarado savo visus remonto gerumus. Dar reikia Ukrainos. Dar Ukrainos. Ir tik dėl to, kad esu avantiūristas, atvažiavau be stabdžių. Taip. Tai va, dabar tas, kadangi, kodėl čia yra svarbu ir kodėl Tapinas reaguoja vėlgi pirmas. Čia tas pats Tapinas, kur surinko 5 milijonus. Bairaktarui, o nupirko jo ne Bairaktarą. Nors galėjau nupirkti antrą Bairaktarą, jeigu vieną jam padovanau. Nu taip, nes jam pinigai tai buvo duoti Bairaktarui. Taip. O išleido kažkam tai kitam? Aš atsiprašau, aš nedaviau, nes aš iš principo nepasitikiu tokiais pirkimais, nes tai yra karinių pirkimų sritis, kuri, reiškia, ten kokiam nors fondui neturėtų būti prieinama. Taip šnekant, aš negalėjau duoti jam pinigų, kad nepažeisčiau įstatymą. Ir pasirodo, buvau teisnus, nes jis Bairaktaro už tos pinigus nenupirko. Taip, ir nenupirko jo, mes turime tikėti, istorija, kurią jisai pasakoja. Nes iš tikrųjų tos ataskaitos yra supalengvintos ir tų dalykų niekas net... Nes karas. Mokesčių inspekcija negali gauti, iš ten sklinda bjaurus gandai ir visą tą reikalą iš tikrųjų dabar dėl tų palengvinimų ir aplimpa visokiais gandais, pavyzdžiui. Ir ponas Tapinas surenka pinigus, nuvažiuoja palošti. Viskas aplipa. Jis lošia? Jisai didelis lošėjas. Ta prasme, jisai kaip ir Dostojevskis, kaip ir Puškinas. Nelyginkime. Nesulyginamų dalykų. Kodėl? Tarp kitko. Kodėl? Dostojevskio ir Puškino mokyklinėse istorijose nėra, o prastas tikrai. Objektyviai prastas romanėlis Tapino įrašytas į privalomą vaikų programą. Taigi aš jums sakau, supranti. Ir Dostojevskis, ir Puškinas, jie garsėjo to, kad prasilošė, supranti. Tai nežinau, bet dėl Tapino prasilošimo čia nėra, jisai tiesiog neišlošė. Jisai iškrito iš to turnyro, bet jisai nuvažiavo, ten tokiu varganu veidu pasifotkino, iš karto po Bairaktaro. Tarsi, viskas jisai ir pats, ir jo globėja Šimonytė, kuri palengvino visų šitų rinkėjų globėja, bet pagrindiniai yra keli. Ten Šurajevas, dabar Minedas, pusę milijono. Minedas renka. Pusę milijono pas į fondelį buvo per akimirką atsirado. Jisai direktorius ir pusę milijono. Minedui kažkas davė. Va šitoj vietoj, jie galvoja, ir visi jie po to atsiranda kažkur tai pas pono Tapino ofise. Paklauskim Kestą. Šurajevas, dar kažkas. Jis už mane labai geriau išmano šitos dalykus, nes aš žinau, tai kas nelegalu, o žino, kas legalu. Kad su pono Tapinu yra kažkas netvarkoj, tai labai yra dar vienas pavyzdys. Kada, sakykime, kilo tas skandalas dėl tos jo kelionės į Las Vegasą, dėl kitų dalykų, ten Seimo narys ponas Žemaitaitis ten į
Pasakė, gal pralošė, gal nepralošė. Bet jis nevažiavo į Ukrainą, į frontą ne, jis važiavo, kovoti. Jis važiavo į Las Vegasą. Ten Algimantas Rusteiką pakritikavo, dar kažkas. Tai tada Tapinas va, šių metų, čia ir datos svarbu, šių metų Liepos 18 dieną jisai paskelbė, kad jisai dabar jau teisis su šitais nevai apšmėžusiais veikėjais ir paskelbė dar vieną vajų. Kadangi jis taip sako, na, man teismui, kad tuos visus netikelius, tokius kaip mes, kaip Seimo narys Žemaitaitis, kad juos pamokyti ir įvaryti į ožio ragą, nu tai man reikia maždaug nuo 15 iki 20 tūkstančių eurų. Ir tada jau aš kreipsiuos, pasisamdysiu pačias brangiausias advokatų kontoras ir šitos nevykeliams šitiems sukelsiu pragarą. Bet tu nesakykęs, tai talentingas žmogus. Taip, ne, bet toliau bus įdomiau. Savo gynimui. Ne, bet toliau bus dar įdomiau. Ir tada jisai paskelbė, kad vat pradedu rinkti pinigus, bet pinigai nurodoma viešosios įstaigos Laisvės TV sąskaita pinigų rinkimui. Tai pinigai nevarengiami už tai, kad Tapinas buvo apkaltintas, kad jisai pralošė pinigus, bet pinigus gauna ne pilietis Tapinas, o gauna viešo įstaigą Laisvės TV. Ir tą patį vakarą jisai parašo irgi Facebook'e, kad jau surinkta per 3 valandas 39 tūkstančiai eurų, o kitos dienos rytą jisai patikslina, kad Liepos 19 dienos rytą jisai Facebook'e patikslina, kad surinkta iš viso 52 510 eurų, nors poreikis buvo liktai 20. Ir tyla. Bet aš dabar galvoju, tai gerai, jeigu Tapinas duosi teismą, sakykime, vieną ar kitą veikėją, kokiu kampu Laisvės TV? Kaip jinai jam tos pinigus išmokės? Grinais, pašalpa, arba jisai pataps paramos gavėjų. Kurių nereikia deklaruoti. O dabar tai čia... Vat ir štai praėjo 2 mėnesiai beveik. Kas ten zitspirmininkas? Zitspirmininkas. Pirmininkė. Pirmininkė Gabija Kobraižiukas. Gabija... Nu, jos klikūka, atsiprašau, už tą žodį yra Gabija Kobraižiukas. Kobraižiukas. Čia taip, nauja pasija. Čia tapino. Toks yra pavadinimas žmogus tikras. Nu, jis taip prisistato. Mergina jinai turi. Jisai čia turi mergina ar čia virgus? Mergina. Mergina. Jinai taip prisistato. Šiais laikais didelio skirtumo nėra. Spigliuota vėla. Nu kas galvasi su kryžminus kobra su ežiuku? Spigliuota vėla. Na, bet jūs norite pasakyti, kad žmogus taip viešai prisistato? Taip, jinai neseniai, man atrodo, pakeitė viena iš rinkliavų, pirmųjų, man atrodo, Bairaktaro rinkliava, jeigu aš neklystu. Taip ir buvo sakyta, buvo į Gabijos Kobro ežiuko paipalo sąskaitą. Paipalo sąskaitą. Bet čia labai seksis, čia, kaip to pasakyti, žinai, čia reikia tiesiog turėti drąsos. Tai va, surinkta virš 500 tūkstančių eurų į Laisvės TV sąskaitą. Bilinėsis lygtai Tapinas, kaip, vat, čia vis, kodėl, pavyzdžiui, sakykime, mokesčių inspekcija šito nesidomi? Klausimas lieka atviras. Vat, pats esi žmogus mastantis teisinėmis kategorijomis. Vat aš dabar noriu tavęs paklausti, ar gali, kadangi aš mastau, kaip žinomas kriminalinis elementas, aš žinau truputį, aš mastau neteisiškai, supranti. Imk ir paaiškink man, pavyzdžiui. O žiūrėk, dabar gauna, tiesingiau, yra poreikis kokiai nors partijėliai tos nepaprastosios padėties metu gauti pinigėlių. Jie kreipiasi į kokį nors potencialų rėmėją ir sako, žiūrėk, pervesk, sakykime, 500 tūkstančių į šito žmogaus, kuris labai keistai masto, reiškia, fondą. Kadangi dabar yra nepaprastoji padėtis, tai niekam čia nerūpės, kas su tais pinigėlis. O kadangi ta organizacija turi paramos gavėjo statusą ir, kaip sakė STT, supranti, vadovas, yra problema, nes niekas netikrina ponas Jovitas Raškevičius. Kaip sakė ponas Jovitas Raškevičius, niekas netikrina, kokioms organizacijoms yra išduodamas paramos robėjo statusas. Taigi žmogus su reiškia, labai keistu mąstymu staiga prasibunda savo organizaciją turėdamas 500 tūkstančių. Toliau, kadangi niekas netikrins, kas su jais bus daroma, nes, kaip kalbėjom, nepaprastoji padėtis, nu, 30% jisai naudoja
reiškia, pagal organizacijos reikmes, nu, ir maža ką apmoka vienus ar kitus popierėlius, o kiti popieriukai, euriukai, yra išgrįninami, reiškia, kokiais nors keistais būdais. Reiškia, ten užsakant ten pamaldas, supranti, ar perkant senus automobilius, dabar yra madinga vežti automobilius į Ukrainą iš Paryžiaus. Ja, reiškia, aš pažįstu žmonių, kurie va dabar varo automobilius iš Paryžiaus, supranti, į Ukrainą. Dieve, kaip prabangu. Taip, romantiška. Bet reikia į Paryžių nuvažiuoti. Ir ne vienam reikia nuvažiuoti. Taip, be abejo. O jeigu tavo spigliuoto vėlą irgi moka sėdėti už barankos. Tai praktiškai tu tą fizinį barjerą gali įrengti bet kur. Tai žiūrėk, tai dabar tu man atimk ir pasakyk. Ne, tai absoliučiai galima svarbu. Ar tai yra ta schema, apie kurią kalba STT vadovas? Greičiausiai taip. Bet Tapinas... Leisk pasakyti, tas STT vadovas yra aiškiai antivalstybinis gaivalas. Nu taip išeina. Ir iš jo reikia atimti pilietybę. Taip. Ir Andrius Tapinas kirto atgal. Ir kadangi esu pažymėta ir ašai, tai aš jau turiu jau būtinai jau pasakyti. Čia jisai daug pasako, kad visai kad Vėgėlė blogas, manipuliuoja faktais ir terminais ir viską ten apgauna, bet to rašo pagalbą Ukrainai į kabutę ir pandeminę rašo į kabutę, o paskui pasileidžia Vėgėlės kavaleriją. Tai čia? Čia jau neko pražiūkas, čia aš. Ir draugė Jan, aš nedraugė tau Tapinai, tikrai nedraugė, nu, jau skelbė. Tačiau mes kaip trys apokalipsės raiteliai supratėme. Sako STT, nu, aš taip ir parašiau, nu, STT pasakė, išvertusių žmonių kalbą, kad Šimonytė sudarė Tapinui sąlygą sukčiauti. Nu, iš principo taip ir pasakė. Ne, nu, tai taip pasakyta, dieve mano. Taip ten pasakyta. Čia nereikia pasrašto aiškintojų saitą. Jo, čia, bet jisai yra tas rašto. Raškevičius padarė klaidą. Padarė baisę klaidą, tu supranti. Bet jisai aiškina po to, nepaisant to, kad STT ir sako, kad visas tas tarp fizinių juridinių asmenų painiava ir padaro blogybę, jisai aiškina, kad ta forma, dėl kurios kreipiasi Vėgėlė, taikoma juridiniams asmenims, kurie Lietuvos Respublikos civilinės įstatymo nustatyta tvarka, vykdo ekstremalios situacijos likvidavimo ir jos padarinių šalinimo darbus. Nei viena iš jų neturi paramos gavėjo statuso, Tapinai. Man atrodo. Nes norėjo kamas gauti paramos gamėjo statuso, visiems atėmė dabar šitą valdžią. Palauk, Rūta, bet jeigu aš teisingai supratau, tai dabar to statuso ir nereikia. Reikia, kad jie vykdytų kažkokią imitacinę čia veiklą. Čia fizinė asmenys. Ir jie, nu, jie tarpusavyje, aš taip, nes Tapinas čia labai konkrečiai cituoja, ir tai kaip jisai formuluoja, jisai nėra teisininkas, jisai nėra išmanantis šitos dalykus žmogus, bet jam jau kažkas tai parašė. Ir jisai rašo, todėl jeigu Laisvės TV ir kiti paramos, ar kiti paramos fondai būtų kviečiami vykdyti ekstremalios situacijos likvidavimo darbus ir turėtų raštišką valdžios institucijos įsakymą, tik tada jie patektų į šią kategoriją. Nu, šiaip jau negali sakyti valdžia, kaip nors, kam nors ten likviduoti kokios nors situacijos. Nes jisai pakeičia turinį, jie taip ginsis. Jie čia vat parašė, kaip jie atsimušinės nuo prievolės vis dėlto pateikti tvarkingas ataskaitas institucijoms. Rūta, taip. Aš pirmą kartą gyvenime su malonumu cituosiu STT. Nuleisk. Pagal įstatymo antros straipsnio antros dalies nuostatas fiziniai asmenys, kurie Lietuvos Respublikos vyriausybės ar jos įgaliotos institucijos nustatyta tvarka ir atvejais tiesiogiai dalyvauja likviduojant ekstremaliją situaciją ir šalinant jos padarinius. O kas nustatys, ar jie dalyvavo, ar ne? Taip. Toliau fiziniai asmenys turi paramos gavėjo statusą automatiškai, reiškia, taip, taip, taip. Čia Abutkevičius sako, ir jiems netaikomos Lietuvos Respublikos labdaros ir paramos įstatymo 13 straipsnio nuostatos, reglamentuojančios paramos gavėjo statuso suteikimo ir panaikinimo tvarką. Kitaip šnekant, kažkas ims ir pasakys, kad aš išleidau tokius ir tokius pinigus, reiškia, nepaprastosios padėtis, bet tu likviduodamas netvarką, nu, pavyzdžiui, OPTV, ne? Uh-huh.
kuria neturkų. Ne? Likviduodamas apskritai norit pasakyti, ar ne? Lek, nu čia, čia daugiau negu, negu graudu. Kitaip, kitaip šnekant, po šito teksto panas Raškevičius turėtų, reiškia, sukviesti komandą, reiškia, specnazo, įsiveršti į, į Lietuvos Respublikos vyriausybės mokesčių inspekcijos patalpas ir patikrint, ką jie žino apie šitos paramos gavėjus. Taip, bet tai lygiai tą patį pasakė, pasakė šitągi ir, ir Vėgėlė. Ir dėl to sukėlė didžiulį, didžiulį nervą Laisvės televizijai. Tai jūs, jūs prisiminkit, prisiminkit paprastus dalykus, kai ten buvo aukojamos lėšos neįgaliam vaikui ar dar kažkas, ten ne, ne, buvo kažkokios problemos ir pareikalavo mokesčių inspekciją sumokėti GPM-ą. Taip. Fizinių asmenų pajamų mokestį. O dabar Tapinas, jisai nori bilinėtis, civilinė tvarka, neva jį kažkas įžeidė, viešo įstaiga, net nes pas paskelbė lėšų rinkimo vajų. Nedaug dėvė, aš nieko nesakiau. Kaip, kaip jam tenai bus, kaip sakoma, tie pinigai perduodė dar kažkas, visio zakon. Tai absurdas visiškai. Bet jis nesibilinėja iki šiol. Nu, šiol nesibilinėja. Nu, gal, gal pasamdė kažką, gal dabar rašo ten baisius ieškinius. Tikriausiai, kad, kad, kad nors, nu, jisai turi kažkaip tai pagrysti šitą pinigų. 50 tūkstantukų, taip, nu, tokia smalonė. Bet aš irgi turiu, turiu sąrašuose blogų žmonių, prieš kuriuos aš norėčiau bilinėtis. Nu, taip. Gal aš galiu kreiptis į Tapino fondą, nu, kad kodėl? Jis apmokėtų ir mano advokato sąskaitas. Nes surinko dvigubai daugiau negu poreikis, jis pats tą pripažino. Aš nepažįstu, tikrai nežinau atveju, kada ponas Tapinas va taip imtų ir padalintų. Jisai, tarp kitko. Žiūrėk, aš sugalvočiau. Jisai, gal jūs ir norit ir BMW uždyką, jisai gavo BMW elektrinį, iš BMW gavo BMW uždyką. Neko brėžiukas, kas keiščiausia. Iš krastauto. Iš krastauto. Gavo, gavo nemokamai, čia vyksta, vyksta reikalai. Sakau, čia, čia aš norėčiau rašyti Laisvės televizijos tokį dienoraštį, sėdėti ten ir tiesiog užrašinėti, kas vyksta. Čia būtų Ilfas ir Petrovas, aš jaučiu taip uždyką ir... Pasilinksmintume mirtinai. Mirtinai. Gerai, važiuojam toliau. Dabar mes artėjame dabar prie tos vietos, kad toksai dainininkas, kuris labai, aš nežinau, ar jis dainininkas, Stano yra toksai veikėjas. Politinis, politinis veikėjas ir triubadūras pravardė. Nuo kokio žodžio čia jinai? Nežinau, tai taip, žmogus taip vadinasi, vadinasi, taip jam reikia. Tai vat ponas Stano pasidalino savo sąskaitą. Jau pradeda verkti žmonės. Ir čia labai nesimato, bet tai yra 580 eurų gavo sąskaitą. Stavickis Stano, muzikantas, vat, už elektrą, už rūpjūčio mėnesį. Gavo tokią sąskaitą. Tai jis dabar čia gedi, ar jis patenkintas? Jisai gedi. Jisai dabar gedi ir sako, nu kaip taip galima, kaip taip galima. Nu, va, kad tai čia kaip ir didelės... padarų žmogus, negali nieko sakyti. Ne, prieš, nu kaip, jisai, jisai nesupranta. Čia tas, kuris klikė, kad nevažiuosiu į naisius už pinigus baisius. Taip. Ja. Va, bet, o dabar atėjo o dabar jau verkė. Bet ar jis buvo mitingė prie vyriausybės? Ne. Jisai nebuvo mitingė prie vyriausybės, jisai, jisai dainavo, jisai matyt, ketino kažkaip tai susieti vat, būsimą savo išlaidą su tuo, kad jisai rėkė iš tikrųjų ir dainavo, kad jo, nevažiuosi į naisius, po naisių. Už, net už pinigus baisius. Niekas, niekas ne, jo niekas nekvietė, bet jie ten su keletą dar tokių mažai balsingų žmonių, jie tokį vat, trankų ten tokį padainavo. Nu dabar električias tva pabranks ir, dabar, ir jo mikrofonas nebeveiks. Paukšt, paukšt ir jam išjungia šviesą. Va, ir, ir jisai dabar jau verkia. Bet tai rodo iš tikrųjų tą, tą momentą, kurį nuslėpė Delfis ir kurį mėgina nuslėpti visi, tai yra tas tyrimas, kurį išprašė, kaip Skvernelis sakė, tiesiog išprašė Delfis iš jo ir kuris parodo, kad 74 procentai didmiesčių gyventojų nes, nu, sako, kad gyvenimas blogėja ir tą blogėjimą sieja ir su vyriausybės veikla. Ta prasme, nuo nu šitų nusisuko veikla. Tai va čia yra pavyzdys, kodėl, kodėl elektoratas, tie jau, nu, šitas tai skanduotojas, ta prasme, jis tas, kaip jau suvadinasi, tos merginos, kurios šoka per krepšinį.
čir kažkokios... Leaders. Čir lyderis. Tai jisai yra čirlyderis. Aš nenorėčiau pamatyti jo šokančio su sienu karbikinį. Bet jie šitą dalyką daro. Jie staiga užklumpa tave netikėtai ir parodo, atsiprašau, papus. Tai vat... Jis turi. Tai vat čia yra ta publika. Čia jie, negaliu, negaliu. Bet kiek jie... aš naujo sužinau per aptavęs. Taip, tai va. Tai ma, tokia Roma Būkštienė. Labas vakaras, Roma. Parašė, labas. Parašė va, po šito jau raudą stano tokia... Tokia vat, atsakomai eilėraštį, kuris smarkiai geresnis negu Landsbergio. Stano, stano, nestenėk. Valdžiai mylimai padėk. Gauti pinigus baisius, o tai koncertus užsius. Stano, stano, nestenėk. Klok šimtinės ir dadėk. Net jei elektra užrauks, slavamus herojams šauk. Aha. Va tai parašė Roma Paukštienė ir ką tu jai pasakysi? Pikdžiugos kupinas tekstas. Taip, todėl kad, o aš irgi vat galvoju, nu va, o aš tai pasižiūrėjau savo sąskaitą, ir sako, o tai aš kutresnė užsta, aš fiksavau kainą laiku ir dabar stena įgnytis, bet... Bet nieko padaryti negali. Bet nieko kol kas padaryti negali. Jau tai, čia palauk, mes tuo... atsilygins po to, kada jau baigsis tas sutarties terminas. Bet aš dvi metų. Tu dar nežinai. Fiksavau. Čia toj mes pakalbėsim apie Europos Sąjungos non-paper. Ja. Nepadės to. Ja, ja. Nes iš tikrųjų tai yra visokių reguliavimų ir visokių dalykų, nes mums dabar liepia ko? Liepia, mes turime, kaip vat, profesorius sako, kad mes nukeliavome tokį per 30 metų ilgą kelią nuo atominės elektrinės iki patarimo išjungti šviesą ir išsivalyti kačių plaukus iš šaldytuvo mechanizmų, kad sutaupytum 2 eurus per metus. Taip. Ja, mes tokį tolimą kelią nuėjom progreso. Ir va čia mums va, sumažinti ten temperatūras, apšvietimą, po to išjungti, ką čia dar, patalpose ir intensyvumą, automobilius, nu vienu žodžiu, nevažinėti automobiliais. Palauk, Rūta, iš profesoriaus Algio už tokius pareiškimus reikia atimti pilietybę. Sprendi, nes, aš manau, nes kad... tai yra tokia, kaip sakyt, kritika nukreipta į mūsų valstybę valdančių asmenų esmę. Širdį, šerdį. Šerdį, tai yra tokia, žinai, kačių plaukų rinkimo akcija. Taip. Tai vat, o jinai tokia, vat, na taip, jau, gyventojams, va, rekomenduojama bent 2-3 dienas per savaitę dirbti nuotoliniu būdu. Va. Jie vienu žodžiu... O kaip be elektros dirbti? Ne, tai čia skirtumas elektros? Toks, kad elektra bus deginama, nesakykime... Nevaldiškoje vietoje. Nevaldiškoje tavo namuose. Tai ne. Betgi ne visi žmonės dirba valstybinės įstaigos. Bet tai aš sakyčiau, kad reikėtų susikraustyti valstybinės įstaigas ir ten gyventi, prausti taip, vaikus. Taip, čia būtų tuose, efektyviau. Jo, susikrausto visos, pavyzdžiui, Seimas, ten yra, pavyzdžiui, Radvilė Morkūninė Mikulėninė, kurie vienintelė... mėgina demografinę krizę įveikti. Jinai iš tikrųjų pagimdė daug vaikų ir dabar ką tik pagimdžiusi paskutinį nori vadovauti Vilniui. Tai vat, nu, čia yra nu, toks herojiškas žmogus. O kas prižiūrės mažylius? Tai jinai susives vaikus visus ir galės ten skalbti ir kaip sutaupys. Ne, nu tai čia gerai. Žinai, aš turiu... Taigi geras pavyzdys jau buvo, kada tas Anušauskas į patapo krašto apsaugos ministru, tai savo su kūdikėliu ėjo į ministeriją. Ir ten net buvo toks gandelis prasklydęs, kad ten viena moteriškė buvo specialiai etatas sukurtas, kad tą vaikutį prižiūrėtų. O tai kas jį žindė tą vaikelį tokio atveju? Nu, dažgi nepatikėt, gal ateidavo žmona, gal buteliuką kokį atsineždavo, bet čia buvo viešai paskelbta šitą informaciją. Taip, kad čia jau praktika yra. Leisk man papasakot, aš noriu parodyti kitą kartą, vat, kai mes čia busim, ar ne? Vieną atviruką, kuris mano supratimu, nusako esmę tų procesų, kuriuos reikėtų pradėti vykdyti. Žinai, A4 formato
ketvirta dalyje yra atspausdintas atvirukas, kuriame parašyta Lietuvos Respublikos valstybės aparatas. Kitaip šnekant, visi valdininkai sudėti tenai. Ir ten, žinoma, pačioj paskutinėje eilėje sėdi mano senelis, Rumšiškių valsčiaus sekretorius. Mhm. Sprendi. Tai vat, kuomet mūsų valstybės aparatas, aš, nu, sakyčiau, davai, nereikia ketvirtadalio, sutilps į vieną ratą, vieną lapą, o tokį, A4 formatą. Automatiškai išsispręs problemos susijusios su mūsų valstybės aparato bereikalingų šėrimų, krūva pinigų, elektra, ten gazu. Ir aš tau pasakysiu, ir niekas net nepajus skirtumo, nes vis tiek bandant kur nors prisiskambinti, tu klausai muzikos taip, ir pagaliau niekas neatsiliepia. Todėl niekas net nepajus, kad mes nebeturime to aparato. Milžiniško aparato. Na, šitoje vietoje niekas nepais. Dabar einame prie tos... Man labai knietėjo iš jūsų sužino tokį dalyką. Labai patiliukais... Pas mus niekas neteina. Iš žinia, ką Europos komisija nusprendusi jau yra, arba ką ruošia dėl energetinių kainų. Nes buvo bet kalba, kad labai bus intervencinė. Prieš Europos komisiją truputį, ką daro mūsų kaimynai su taupimu. No. Nes, sakykime, tas vat planas, kurį jūs Rūta paskelbėt ir buvo jam pritarta trečiadienio vyriausybės posėdė, tai jisai kalba apie tik tai taip, ką turi atlikti žmonės, mažinimo priemonės ir taupimo priemonės. Dabar, sakykime, ką daro mūsų kaimynai. Tai, sakykime, Estijos vyriausybė pritarė, kad elektros rinkos reformos įstatymo projektui, kuris leidžia ką? Leidžia visiems gyventojams, kurie jau pasirinkę nepriklausomą tiekėją, grįžti į pas valstybinį tiekėją. Estija energija yra įpareigota teikti elektros energiją, nenumatyta jokių baudų už grįžimą prie valstybinio tiekėjo. Aišku, nenumatyta ir kaip Lietuvoje tos 25% baudos nuo tarifo. Mm. Ir plus yra pasakyta, kad iki rugsėjo pabaigos bus paskaičiuotas elektros energijos tarifas Estijoje, bet jis bus skaičiuojamas taip, kad tik tai padengt Estija energiją kaštus. Jokio pelno už elektros energiją gyventojams, jokių papildomų išlaidų ir tai nustatys Estijos vyriausybė. Bet jie turi 100% generaciją. Ach, tie protestantai. Jie turi 100%, jie turi skalūnus deginimą, jie turi generaciją. Jie turi šiek tiek tokias galimybės negu Lietuva, bet Lietuva irgi turi daug galimybių. Čia jau pasirodė ir socialiniuose Lietuvose. Lietuva turi dujinį laivelį, kuriam vadovauja tiesiogiai pats mūsų faktinis taip sakant, valstybės vadovas. Taip, ir mūsų studijoje... Per savo amžinį sekretorių. Poetą. Mūsų studijoje, Seimo narys Skardžius, jis iškėlė tą klausimą. Sako, pasakykit, kokį elektros energijos kiekį ir kokiom kainom ir iš kokių šaltinių gali generuoti Lietuva. Valius Ąžuolas tą patį klausimą uždavinėjo. Atsakymo nėra. Atsakymai iš šitą klausimą yra paprastas dalykas. Tai gerai. Naudinga spekuliacija. Protingi kūrimai, susiskaičiuokim. Mes tą įrodysim šiandien netrukus, kai Igničio priežiūros ten tą stebėjimo tarybą. Graikija pasakė, pavyzdžiui, Graikijos vyriausybė pasakė, kad valstybė namūkiams padengs iki 94% energijos kainų šuolio. Žiūrėk, Estai, pats pasakėjai, kad Estai turi skalūnus ir... Ne, kolegos. Estai ir Latvijai turi protestantinę taip. Etiką. Kas labai svarbu. Taip. Tai yra kitas požiūris į žmogų. Tai yra požiūris, kad tas žmogus, kuris ten nuo protestantizmo į tvirtinimo šitose šalyse moka skaityti ir moka suprasti, kas yra rašoma valdžios aktuose nukreiptuose prieš jį ar už jį, tai šita etika jinai garantuoja, kad valstybė daugiau ar mažiau atsižvelgs su šitą žmogų. Kadangi... Na tai pavyzdžiui, va, mes ne tik taip, anglikonai, ne? Protestantai tie patys. Tie patys. Ir jie ką daro? Nu, Listras, ką jinai pasakė? Čia buvo pirmas jos, ją karalienė, Velionė karalienė tik tai patvirtino, pirmas posėdis iš karto. Jinai pasako, uždedam lubas metiniai sąskaitai už energiją taip. Ir šildymą. Ir tai yra 2500 svarų per metus. Tai kiek čia į mėnesį?
Apie 200 svarų. Apie 200 taip. Svarų. Ir daugiau ne. Ir dar pliusuoja 400 išmokų. Ir turint omeny, kad tai yra greta visko. Taigi, tai aš dabar suprantu, kodėl tas ponas Stanas pyksta. Kiek jis ten sumokėjo? 500 jam ten 60. 500 su kapeikom sąskaitė. Tai jau jisai tokios 5 sąskaitos ir jisai sumokės per pusę, mažiau negu pusę metų, sumokės tiek, kiek Britas mokės per metus. Per metus. Palauk, ir tai yra Britanija, kurioje visai pajamos. Kitos kainos, absoliučiai visai kitos pajamos. Taip, taip. Spant, o maisto kainos šiandien Britanijoje yra mažesnės? Mažesnės. Iškia, ir... Paimos didesnės maisto. Paimos... Ir jie šitą daro. Ir jie šitą daro ir iš karto daro. Ir, vat ko jie nedaro, tai Liza Truss, kuri yra vis tiek tečeristė ir jinai yra gerbėja didelė, nu. Margaret Thatcher. Tai jinai iš pradžių Borisas Johnsonas žadėjo tą windfall tax, tai yra uždėti mokestį ant viršpelnių. Energetinių bendrovių Liza dar nesako, bet jinai atidaro, pavyzdžiui, atidaro verslovės, kurios buvo uždarytos dėl tų visų seisminių Šiaurės jūrai, kurios buvo pristabdytos, jinai atleidžia šituos varžtus nuo šitų. Taip, jie sprendžia. Jie, iš tikrųjų, labai Britai neramus, visą kitą, bet aš tu pasikalbu su ten gyvenančiais žmonėm. Šiaip tai jie sako, mes labai ramiai laukiam šildymo sezoną, vis tiek bus kompensacija. 200 svarų per mėnesį vidutiniškai, reiškia, už energetinės išlaidas, tai prie jų kainų čia nėra nieko tragiško. Taip, visiškai nėra. Ja, bet tu man pasakyk kitą dalyką, vat kas ištiktų Liz Truss, jeigu vienas iš jos ministriukų, turėtų žmoną Nord Pool'e ir į savo organizaciją perpumpuotų, reiškia, kiek ten milijonų? 128 milijonus per pusę metų. Tada, kai babutėm, dėdukam, stanam yra pateikiamos sąskaitos, taip. Ir kai valstybinė įmonė net negalvotų kompensuoti, žmonėms jų prarandamų pinigų. Tai jie yra sumažinę generaciją, jie yra priboję generaciją, yra priboję saulės energijos, netgi saulės energijos gamybę, jie tokį bardaką ten padarė, kad yra, nu, prisijungimo nebeįmanoma. Jie dabar rezervavo ir kad kainos nenukristų, jie sako, reikia, kad kainos nenukristų. Jų ta logika yra tokia, jie turi palaikyti kainas, nes jie dirba dar pagal seną modelį, šitosgi žaliai modelį, kada buvo sugalvotas tas pagal maksimalią kainą, kad skatintų tą alternatyvę žalią energiją. Bet tai dabar einame prie šito plano. Bet prieš direktyvą. Tai va dabar prašau... Prieš nepopierių veikia. Prieš nepopierių. Prieš nepopierių. Ja, tai direktyva, kokia yra direktyva? Gal nu, dar ne direktyva. Kad pono Mariaus Laurinavičiaus netrenktų, taip sakant, apopleksiją. Taip, belaukiant. Aparpolis. Pristatykit. Supant, vat, begaliniai įdomus dokumentas, jis įdomus vien todėl, kad jis yra neoficialus dokumentas. Taip. Ir nespėtas suderinti su eilė svarbių žinybų, bet, nu, Europos Sąjungos gosplanas, nes tai yra aiškiai tokio geriausių gosplano, reiškia, tradicijų sekoje gimęs dokumentas, jis išaiškina, kur šitos, reiškia, energetinės krizės priežastis ir ką jie ruošiasi daryti. Va, tai, nu, visų pirma, tai kas mane sužavėjo, tai kaip jie aiškina, reiškia, kas pagimdė infliaciją. Ne. Reiškia, nu, ir jie sako, žiūrėkit, kas pagimdė infliaciją, energetinę krizę, ir jie sako, nu, visų pirma, rusai. Taip. Žinoma, rusai ten blogai tiekė, ne taip tiekė, supranti, vien žodžiu, mes norim, kad mums tiektų ir tuo pat metu sakom, kad mes kariaujam, nu, žiūrėjau. Mišrus jausmai. Ja, ja, nu, tikra meilė, kadangi, aš tau tiesiai pasakysiu, ten yra tiek rusiškos agentūros, kuri šitos prancūs palaikius, vokiet palaikius ir visą šitą šaiką laikė pakabinus paskutinius ten 20 metų. Ja, tai žinoma, pirma yra rusai. Toliau. Antra, tai yra karštis. Karščiai Europoje. Upės nuseko. Tai čia ir upės nuseko, ir turbinos nesisuko, ir hidroelektrinės neveikė ir tiek nepagamino. Bet kitas dalykas, reikėjo vėsintis. Vasara daugiau negu paprastai.
Supranti, ir per šitą vėsinimas, nu ką, nu teko daugiau energijos naudoti. Nu, tarp kitko, vėsintis yra brangiau negu šildytis. Nu, taip jau yra, tokia jau fizika. Nors taip. Bet visai trumpesnis tas vėsinimo sezonas visą laiką yra trumpesnis. Na va, tai trečias dalykas, surūdijo prancūzų atominės elektrinės. Ten geras trečdalis šitų elektrinių turėjo labai stipriai sumažinti elektros gamybą, generaciją ir per kūną žino, kodėl taip atsitiko, supranti. Tai vat čia yra trys pagrindinės priežastys, supranti, nu, toliau sutriko ten anglies tiekimai ir tenka dabar anglį iš indų suvežtis. Nu, vienu žodžiu, visos va tokios va pasaulinės nelaimės ir Europos Sąjungoje atėjo, žinai, energetinė krizė. Ir dėl to, žinai... O spekuliantų jie neįrašė čia? Ne. Ne? Ne. Fantastika. Ne, va čia ne pusės žodžio apie tai, kad yra įdingas... Algoritmas. Algoritmas, pagal kurį valstybėms parduodama elektros energija ir pagal kurį tokios valstybėlės kaip Lietuva finansuoja Švedijos elektros mažesnės kainas. Taip. Taip. Tai čia yra esmė. Tai dabar, ir čia praktiškai daugiau nieko nereikia sakyti. Čia yra tokia, sakau, ideologizuotas dokumentas, kuriame nepasakoma esmė. Nu, dabar bet ką jie labai įdomus pasako, kad infliacija augo nuo 7,4% iki 9,8%. Ir žinoma, jie nepasako, kad yra išskirtinai pažangių valstybių. Kurios turi 22,4. Kuriuose buvo sugebėta pakelti šitą infliacinį procentą iki 22,4. Ja, tai dabar, tai vyriausybė padirbėjo, čia ja, ne juokas. Jūs man imkite ir pasakykite. Vyriausybė padirbėjo. Parodome tą grafikėlį, kuris vadinasi konservatoriai ir ten ta parama, ar kaip ten jisai vadinasi, kur yra ten nuostabi lentelė, konservatoriai, jie pasigyrė, kaip jie sugebėjo, kiek jie daug visko įdėjo. Tai jisai ta visa toj bus. Toj parodysim. Toj parodysim. Ja, tai supranti, dabar, na, ką jie nori pasiekti? Vat, tikslas yra elektros energijos kainos absoliučių viršutinių ribų nustatymas. Ta prasme, jie nori uždėti lubas. Tai žiūrėkite šiandien išėjusių tėvinės. Ta prasme, landsbergistų. Landsberginių. Landsberginių yra, žinokite, pasigirimas dabar toksai yra, sakė. Bet jau mes 25 vyriausybės Europos Sąjungos labai stengiasi, kad jau suma padėti žmonėm ir labiausiai stengiasi Graikija, o antra labiausiai stengiasi Lietuva. 3,6% nuo BVP išleido tam, kad jums būtų geriau. Okay. Tai yra, jie, vat, suvaryti, kad čia yra vat, idiotizm. Kiek išleido? 3,6 nuo BVP. Na, Rūta, vat, vėl šitas Lavrinovičius Marekas ne krepšininkas, bet propagandistas. Taip. Supranti, vėl jis mane puls. Ukrainai nuo BVP Ukrainos gynybai, kuri gina mus nuo mirtino priešo kovojančios mumis paskutinius kelis šimtmečius, skiria 0,3%. Ne, bet tai va čia... Man čia esminis klausimas. Bet tai čia yra investicija į ką? Į didžiausias kainas už 4 eurus už kilovatą, ne? Buvo ten tai visi. Į šitą, čia va, už pačias didžiausias, už stano... kad stano mokėtų 600 eurų už rugpjūčio mėnesio elektrą ir kad mes turėtumėm 22,4% infliaciją, kai Graikija tokios infliacijos turi net pusės neturi. Tai jie pasirodo, įsūdė 3,6 BVP. Tarsi, čia tokio savo idiotizmo diagnozės ir dar su reklamė, jie pinigus kišai šitą. Jie sako, kokie mes faini, žiūrėkit, kaip mes jūs apvogėm, ir dar dabar ir džiaugitės. Ir susimokėsit ir kainomis augančiomis jūs mums už tai susimokėsit. Bet dar reikia suprasti vieną dalyką, nes
Čia jie traktuoja, kad tai yra politinė reklama apmokėta iš sąskaitos. Kad tai yra parama piliečiam, nu, namūkiam jie traktuoja. Jie traktuoja. Bet tai dabar kas eina į tuos kablelis 3-6%. Tai va, čia tai buvo mano klausimas. Ten jie eina ir 500 milijonų atiduoti į Gnyčiui. Nu taip. Tai čia neparama gyventojam. Jie viską įskaičiuoja. Čia yra manipuliacija skaičiais, čia yra klaidinimas. Gerai, bet tai tu gali man paaiškinti. Išleisti tik pinigų ir suvaryti žmonės į ožio ragą ir sakyti, kad mes čia jums taip padėjom. Ne, nu tai čia idiotizmas. Tai ką jie galėjo padaryti 40% infliacijai? Gerai, bet tu man gali pasakyti, kiek čia yra absoliučiai skaičiais, kiek čia yra... Euriukais. Euriukais, tai grubiai šnekant... Apie 4 milijardus. Daugiau. Jo, ne, jeigu krašto apsaugai skiriama 2% BVP, ar ne, ir tas biudžetas yra 1,2 milijardo, nu tai 3 tai dauginti iš 2, nu tai virš 2 milijardų, taip grubiai šnekant. Tai 2,5 milijardų. Tai gerai, apie 500 milijonų nufifina. Ką jie padaro už kitus? Oi, tai visokių priemonių daro. O kokių rūtų priemonių? Tai va čia labai įdomu būtų sužinoti, nes jie neįvardė. Gerbiamas Stano ir aš norime žinoti. Tai va kreipkite į politinės reklamos skyrių Tėvynės sąjungos ir jie jums viską pasakys. Mes, va, žiūrėkit, visą Europą 236 priemonėms, o Lietuva antroje vietoje pagal paskirtą paramą procentais nuo BVP. Gerai, bet tai niekas negali man išaiškinti, kur tie 2,5 milijardo nuvažiuos. Daug žmonių klausė. Atsakymo nėra. Ja, tai gal mes pasinaudokim mano stebuklingų, reiškia, šito signataro pažymėjimu. Taip, mes jau trečią turim. Ir paklauskim. Taip, mes jau trečią, ką reikia padaryti. Daug laiko. Ja, tai žiūrėk, tai kaip reiškia tas lubas, apie kurias mes kalbėjom, elektros energijos kainų, nori šitą Europos Sąjungos instituciją nustatyti. Nu, visų pirma, nu, tai vadinama koordinuotas elektros energijos paklausos mažinimas. Kitaip sakant, kačių laukų rinkimas. Iš šitų jau aparatų. Vat, aiškia, toliau yra labai įdomus punktas. Viršutinė kainos riba inframarginalinėms technologijoms. Kitaip šnekant, negali leisti, kad tokios viešpaties dievo, taip sakant, dovanas naudojančios technologijos, kaip oras, vėjas, saulė, žinai, vanduo, iš šito reikalo pasipelnytų. Ne, nu, šiaip yra logikos, nes su šito pasiūlymu jie nori pakeisti tą, kaip tik dabar galiojantį algoritmą, kada visa energija perkama pagal brangiausios energijos kainą. Tai, sakykime, jeigu atsiranda tokia situacija, kad iš dujų susigeneruoja, sakykime, už 4 eurus, tai tada ir ta energija, kuri vėjo energija, sakykime, yra apie 12 centų. Tai tada ir ta energija pagaminta iš vėjo už 12 centų irgi perkama po 4 eurus. Tai čia tas yra protegavimas tam tikrų sričių. Tai be abejo. Jeigu aš susiinvestavau pinigus ir atiduodu į, supranti, bendruosius tinklus tam tikrą kiekį elektros energijos, tai kodėl mano elektros energija turi būti vertinama kitaip negu to, kuris degina dujas? Ir man tai, pavyzdžiui, 8 punktas šitame labai patiko. Daugiabučius ten įsigyti elektromobilius. Ta prasme, kad elektros nebus, bet mes ją pleškinsim elektromobiliams. Vat aš šito skatinimo, čia vat yra grynas konkrečių, vat to, kaip ten, krasta auto, konkretaus modelio, kurio važinėja už dyką. Tapinas. Aš tai galvojau, kad tik tai barakūdom duoda. BMW už dyką. O pasirodo ir tapinai. Nu tai jeigu aš gaučiau tokią spigliuotą gyvatę, tai čia... O... tai spigliuotą gyvatę gal dabar važinėja ja, ten? Klausyk, Rūta. Va toliau yra jau toks tiesiai gosplaninis dalykas. Tiesioginis dispečerinių valdymas. Kitaip šnekant, maksimalus centralizavimas valdymo energetikos srityje. Toliau sumažinti kainas vartotojams nustatant absoliučią kainų ribą. Tai čia galas, va tai ką... Galas rinkai. Mhm. Galas nu, tai rinkai. Gerai. Jo, tai žiūrėk, aš nieko nesakau. Išaldyt kainas. Ja, nu, taip. Bet tvarkoj, kas ir kokiu būdu nustatys
kaip kainos kinta tai... šitoje situacijoje. Juk, ai, nu, tai juk situacija tai keisis, supranti, vadinasi, turi būti mechanizmas, turi būti sugalvotas tas kainų termometras, supranti. Jūs nelaimėsite šitam lošime. Šitam lošime laimė tik aš suprantu, bet man gaila mano pinigų. Mes to jūsų prie dalyvių prieisim, nes dalyviai rinkos yra konkretus. Mes visą laiką galvojom, kad ten yra kažkokie tai žmonės, stebėtojų tarybos, kažkokie dievai. Tuoj, pasakysiu žodį Nausėdą. Apsaugoti iškastinio kūro generatorius nuo dabartinių kainų šuolių poveikio tarptautinėms žaliavų rinkoms. Supranti, nes tai leistų jiems pasiūlyti savo elektrą pigiau nei šiuo metu. Oho. Ja, vienas žodžiu, čia yra tiek abrakadabrų. Ir kiekviena... Ten dabar lobistai dirba prie šitų visų reikalų. Jie ten pluša, jie čia ten griūdami. Nes ot, skaitant kiekvieną iš tų punktų, aš su savo pagedusiu protu, ot, ne taip kaip gerbiamo ministro, kuris masto teisės kategorijomis, bet aš mąstydamas ne teisės kategorijomis, randu tokias fantastinės laindas, taip. Jo, kad tiesiog reikia mesti užsiminėti OPTV ir skubėti daryti pinigus. Taip. Aš nu, žinoma, nepritariu. Yra kalbama yra apie tam tikrą subsidijavimą. Uh-huh. Nu, čia vat, vienintelis padorus dalykas. Reiškia, bus prispausdinta daugiau euriukų. Taip. Nes išdalinta... Nes jie neketina sustabdyti, įvesti fiskalinės drausmės dar nei artimiausius ne. Dviejus metus. Ne, ir tokiu atveju mes turėsim kalbėtis ne apie 22,4% infliacijos, bet kaip prie mūsų naminės infliacijos, infliuos dar ir visa Europos sąjunga. Bendras ūkis, ja. Toliau. Na, žinai, aš tą pasakysiu. Siekiama sumažinti tam tikrų kategorijų vartotojų energijos sąnaudas ir apsaugoti juos nuo aukštų energijos kainų poveikių krizės metu. Kokių kategorijų? Kur? Tam kur? Tikrų. Ja. Nu, tai da, žodžiu, čia yra begaliniai įdomus dalykas ir aš tik tai noriu užbaigdamas parodyti vieną nuostabų grafiką, kuris čia yra įdėtas. Aš nežinau, ar Algis galės parodyti. Tai yra, reiškia, tiesioginė priklausomybė. Tarp... Į kamerą. Ja, bendrą? Tarp... Ai, va, ar į ja. Kurią? Vienu žodžiu. Į tą kamerą. Į šitą. Čia yra rodoma, kaip, vat, mėlyna linija, kaip priklauso kainų kilimas elektros energijos nuo Nord Stream 2, reiškia, tiekimų sumažėjimo. O-o. Ja, spant, bet tai, ką tai rodo iš tikrųjų? Ne Nord Stream 1, du nepaleido. Na, atsiprašau, jo. Ja. Čia man jau susiplakė ir šitą freidistinę klaidelę. Ne? Uh-huh. Ja. Esmė yra kame? Ne tame, kad čia rusai neduoda ir viskas eina velnium. Esmė yra tame, kokį laipsnį politinės korupcijos buvo pasiekusi Europos Sąjunga. Jinai tebe kai buvo monopolizuota rinka Rusijos dujoms, visiškai nusispjaunant į saugumo klausimus, į galų gale kainų klausimus, nes visiškai aišku, jog dujas galima, ką ir dabar įrodo situaciją, pirkti žymiai pigiau, kad galima naudotis Norvegų dujomis, tai yra savo, reiškia, tiesioginių NATO sąjungininkų dujomis, kai jau šiai dienai Norvegai tiekia daugiau dujų negu... Ne, tai ten į tą klausimą galima taigi... atsakyti labai paprastai. Aš paklausiau Krutichino, interviu mūsų kanale yra. Aš jo paklausiu ir dar įdėsiu papildomai atskirai per šeštanį iš ryto, galite įsijungti ir paklausiu. Aš jo paprastą klausimą paklausiu. Yra deficitas? Nėra, sako. Ar yra deficitas dujų? Nėra jo. Yra spekuliacinės kainos ir jisai sako paprastą dalyką. Gazpromas, kuris yra dabar kaip padarytas įrankių politinių, turi tikslą sukelti kainas ir pačirškinti Europą, kad jinai grįžtų pas jį ir kad atsisėstų Europą prie derybų stalo dėl Ukrainos. Už nugarinių tokių, tai lygiai tą patį tikslą jiems padeda pasiekti spekuliantai šitose rinkose. Ir mes jau artėjom dabar prie tos temos. Turime į Lietuvos spekuliantus. Taip ir pat, Lietuvos. Ne? Ir Lietuvos spekuliantus. Tai dabar mes, Mariau Laurinavičiau.
Įsikabinkit kreslą. Jo, įsikabinkit į kreslą, nes mes iš tikrųjų... Amoniako, ponui, amoniako. Amoniako. Mes papasakom... Achema sustoja, amoniakas deficitas. Taip. Ach, trūksta. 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 Tai va dabar žiūrėkite, žiūrėkite, dabar mes praėjusiu kartą pasakom apie Kubilių ir Kamazą. Ir mes sakėme, kad ten vat, visokių žmonių, ten yra tam Kamazė, ten pas Kamazą yra Čemezovas, Putino draugas, investicinio banko Troika Dialog, ten investicinis bankas šitas, Sberbankas ir visokie kitokie dalykai. Ko mes nepasakėm, gerbiamas Mariau Laurinavičiau, jau dabar jau čia blogai, ne, prasideda. Pasirodo, kad kai buvo paviešinta šitiegi visi tie slapti popieriai offshoriniai, buvo nustatyta, kad į Kamazą tuo metu, kada mes jo labai rūpinomės, investavo draugas Rulduginas. Ir kai buvo Mazak Fonseca failai tie atskleisti, tai buvo kovo 2008 metų. Ir kas sutapima šitame yra? Ant tų Kamazų į Gruziją važiavo okupacinė kariuomenė Rusijos. Jie buvo labai... labai Lietuvoje darytų? Dar ne, dar ne. Gudu man, gudu. Ne, jie po to, kai nuvažiavo, jie labai su... Vienu žodžiu, jie labai... Labai sureikšmino šito. Tai rašo tie jau nu, tų paperių, visi tų jau Fonsekos paperių tyrėjai, sako. Ankstyva rūpjūtį 2008 metų, kai Rusijos kariuomenė įvažiavo į Gruziją, jie atvažiavo Kamazo šitaisgi sunkvežimiais. Putinas Jisai labai rūpinosi šitą kompaniją. Kodėl? Neaišku. Bet pasirodo, prieš 5 mėnesius iki šito viso reikalo violončelistas Rulduginas, turintis, man atrodo, Kauno ten nusipelniusio ar garbės piliečio vardą. Neveltų, čia Kaunas, ten Rauas, Garbaravičiai. Čia tas Rulduginas, kuris laikomas vienu iš Putino piniginių. Piniginių. Taip. Čia yra ta didžioji. Jisai staiga tampa mažuoju kompanijos akcininku. Kaip, kas? Ir po kiek laiko paaiškėja, kai išlenda šitie Mossack Fonseca failai, parodo, kad Rulduginas kompanijos gavo slaptą opcioną nupirkti tą mažumos akcijų paketą Kamazo per kompaniją, kuri vadinasi Auto Invest. Na ir toliau viskas vyksta, ten viskas pučiasi ir ta jo dalis išsipučia. Iš principo, ką tai reiškia? Kad kai Kubilius priiminėjo asmeniškai Kamazo vadą, čia 13 metai berods buvo, čia buvo prieš Krymo okupaciją. Taip. Metai prieš Krymo okupaciją. Taip, bet po Gruzijos. Tai buvo po Gruzijos. Čia buvo viskas kaip ir aišku. Kai jisai priminėjo Kamazo vadą ir visą kitą, jisai priminėjo Putino. Ir čia vat susideda į labai gražią seką vienas dalykas. Rūta, bet tu jauti, vat, kaip dabar turi jaustis propagandistas, analitikas Marius Laurinavičius. Jisai analitikas. Nebent nuo analitikas, bet nu, paralitikas. Yra toks dalykas, kaip analinis asmenybės tipas pagal Zygmundą Freudą. O Jėzau. Kad nors aš jums galėsiu papasakoti. Bet ne šiandien, nes mes jau didinam tempą. Tai žiūrėkit, dabar šitas įvyksta, ne, ir faktiškai ką aš norėjau pasakyti. Kad tuo metu, kada Kubilius atidarinėjo Kamazui vartus, į Europą, vienintelis... Petras pirmasis. Jo, bet ten visi kiti buvo iš Azijos žmonės, kurie dirbo kartu su Kamazu. Mes vienintelio Europoje šitą darėm. Ir atidarinėjom, ir Daimleris prisijungė kažkurio tai vokiečiai. Tai man visą laiką kise stovi dvi nuotraukos. Grybė su Putinu, Ir Grybė čia nepamatysit, bet čia galima pasigunglinti. Grybauskaitė Putinas. Čia praeitą savaitę rodėm. Jo, Grybauskaitė Merkel. Ir vat jinai pasakoja, kad oi, mane ten skriaudė tas Putinas, bet po šito įvyko vat tokie esminiai dalykai. Jie kartu su Kubiliu atidarė Putino piniginiai Europą. Ir va šitiems, šitam jo projektui, nes
Putinas Kamazą glostė, vaikščiojo, trynė nugarą savo to visų. Ten, nu, ten buvo... Tai ir per Krymo tiltągi su Kamazu važiavo. Taip, naujai pastatyta. Taip. Rūta, bet iš to seka išvada, kad Kubilius yra labai turtingas žmogus? Jisai turi sūnų Google. Nu, ką žin, taip, vat, man tai įdomu, kuriuose tose failuose yra ir jo dalis. Ir kiek ten, ko ten yra. Tai dabar šokame nuo, nu, ten aišku, atsiranda Daimleris, tai čia jau yra be abejo ir ponia Merkelienė. Ir mes va šitose schemose šlikščiose, kurias tu sakai, šlykščios, ten korupcinės Rusijos schemos Vokietijoje. Tai čia mes esam dalyviai. Didžiuokimės. Ir dabar mes pereinam, tu sakai, buvo Butailai. Kubilius man pralošė rinkimus, supranti. Ir aš negaliu įsižavėti, kad žmogus, kuris, nu, atrodė toks peckelis, dabar, supranti, sugebėjo padaryti tokias maklės. Nu, jisai labai ilgai brum, brum, brum darė. Nu, tris treniravosi. Ja, dabar, va čia, labai trumpai ir aiškiai, gal neaiškiai tiems, kurie taip žiūrės iš tolo, čia tiesiog yra, mes kalbame kaip apie, aš čia pasitrauksiu, rėksiu į šitą mikrofoną. Kai mes kalbame apie, čia yra Igničio žmonės. Haroldas Nausėda, tokia žinoma, kažkokia girdėta pavardė, ne? Haroldas Nausėda. Ir Judita Bas. Du žmonės. Dabar, kodėl aš juos rodau ir kas tai yra per žmonės. Ten toj stebėtojų taryboje mes šiek tiek šnekėjom, yra keistų visokių personažų. Pavyzdžiui, vadovauja jai Alfonso Faubelis, kuris dirbo ir toj galsiojoj Alstomo bendrovėj, per kurią Uspaskichas, kaip liudyja konkretų žmonės, gavo labai didelius kyšius pinigais. Alstomo žmonės pasodinti buvo Anglijoje. Teismai vyko, man atrodo, Latvijoje, Lietuvoje prokuratūra atsisakė kelti bylą. Ir dabar panašu, ar mes galim įspėti... Katalikišką etiką. Jo, katalikišką etiką. Aš tai manau, kad elementarus lobizmas, kuris suveda tą Alstomą, jeigu Alfonso Faubelis yra pastatomas žmogus iš Alstomo, vyresnysis viceprezidentas, yra pastatomas nu, vadovauti Igničio stebėtojų tarybai, o Igničio stebėtojų tarybai, jinai skiria direktorius, jinai nustato tikslus bendrovės ir tarptų tikslų nėra tiekti Stanui pigiai energijai, dėja Stanui, ten taip neparašyta, ten parašyta viskas. Ten išskyrus... parašyta didinti įmonės vertę. Taip, tai vat, dabar žiūrėkit, mes turime... O kieno įmonė yra Ignitis? Ignitis yra 74, man atrodo, procentai valstybės, o visa kita yra likusioji dalis smulkus akcininkai, tarp kurių Sebas ir Svedas. Tai iš kur tas veikėjas ten atsirado? Per ką jis ten įlipė? Tai čia va tiesinis klausimas. Va tas, kurį apie kur kalbėjai. Alfonsas Faubelis, čia Alfonsus, visos šitos stebėtojų tarybos, kaip jos sudaromos, yra didelė paslaptis. Mati, kas kodėl, surenka? Kodėl kas tas, parenka? Tas aiškiai... Mes buvom radę... Ne, mes darėm, aš norėjau kaip tik sakyti, mesgi nedarėm laidą, kad yra samdomos personalo atrankos kompanijos, kurios ieško... Kurios suforminamas. Kurios, nu, kurios atseit parenka tokius vat, verslo genijus ir po to jos valstybė patvirtina. Kokia organizacija parinko žmogų iš teisimos organizacijos? Ne, tai finansų ministerija galutinai patvirtino, parinko, tai manau būtų galima atkast, kas jį pasiūlė, kokia ten viešųjų ryšių kompanija. Ne, aš šiandien nepažadu surast, bet aš gal surasiu tokį paprastą dalyką, kaip... gerai, nenukrystu nuo temos. Taip. Aš, kol bus atsakymas, aš tiesiog pasakoju, kas vyksta. Dabar va čia vat yra, kad jūs pamatytumėt, toksai dailus vyrukas Haroldas Nausėda. Kuo jisai ypatingas yra? Pavardė. Pavardė. Kitas dalykas yra, kur jisai dirba. Jisai yra Igničio Suomija valdybos pirmininkas. Jisai kartu yra ir Igničio valdybos narys, kas yra labai svarbu. Dabar jisai, Ignitis pasirodo, investuoja į tokį projektą į Suomiją, į dujotiekį į Suomiją.
Suomija iki to laiko buvo pilnai rusiškose dujose. Dabar ir šitame, va čia yra parašyta, kad tam, kad nebūtų streso, rusai dalyvauja visame šitame. Čia yra toksai pusiau rusiškas projektas, kuriame ponas Nausėda dalyvauja. Tu man, palauk, man visai neaišku. Tu nori pasakyti, kad 70% Lietuvos valstybinė kompanija Taip. Stato dujo, dujotikį šitame... į Suomiją? Mažo to. Jinai šitam visam Ignitis tiekia dujas į šitą rinką ir Igničio... Iš kur jie tas dujas turi? Jie Ignitis į šitą rinką dujas tiekia iš Inčiukalnio dujų saugyklos Latvijoje. Taip, o kaip, ten kaip, yra kaip, jo, kaip jo, ten taip. Latvijai neslėpia, kad jie perka rusiškas dujas. Taip. O tas dujotekis jis yra apie 100 km iš Estijos į Suomiją. Jūs pagalvokit apie Marių Laurinavičių. Palaukit, jam bloga turėtų būti. Ja. Tai, ja, bet jisai, aš manau, šitą žino ir čia visas adabriams yra. Lietuvos vyriausybės, reiškia, kontroliuojama įmonė, perka rusiškas dujas, duodama, reiškia, pinigėlius Rusijos kariniam pramoniniam kompleksui, kurio užmušinėjami ukrainiečiai. Ir Marius Laurinavičius nepasidaro harichiri? Ne. Dabar žiūrėkite, kas yra paskiriamas, vadinasi, Ignitis suomiškos bendrovės. Va, tos, kurį tiekia. Ignitis Suomi, vadinasi. Čia jisai yra valdybos pirmininkas. O direktoriumi, generaliniu menedžiui, paskiriamas žmogus Aleksejus Novickis. Apie kurį rašoma taip, kad Novickis turi, ko ne, kaip, beveik 30 metų patirtį dirbti energetinėme sektoriui, vištam rusiškam, suomiškam energetiniam sektoriui. Tai yra Ignitis nuvažiuoja, perparduoda, grubiai tariant, per Latvius rusiškas dujas suomiams, pastato ten rusą, vadovauti šitam bizniui su visom rusiškom. Ir čia viskas dabar vyksta. Visas šitas rusiška kilpa, kur Haroldas Nausėda iš Ignitis valdybos, va, viskas tvarkoja. Bet tai noriu pasakyti, kad tuo metu, kai kiekvienas tikras patriotas Lietuvoje reikalauja, kad rusam būtų atimtos vizos, Taip. Mūsų vyriausybės, reiškia, kontroliuojama įmonė proteguoja... Kaip sprendai? Neproteguoja, jie turi biznį. Palauk, betgi Bruveris, Valatka, reiškia, tas jau mano minėta tas Marekas, sprendai, jie visi reikalauja sunaikinti rusus, dezintegruoti kaip tautas, sprendai. Vizų neduoti. Bet kaip, kaip į Lietuvą tada Aleksej Novickį atvažiuos? Nu, vat kaip jisai atvažiuos? Jisai yra biznio dalis. Humanitarinė vizą jam duos. Ja, žiūrėkite, dabar kitas dalykas susijęs su Nord Pool. Bet tu man leisk vis tik paklausti. Vat mes turim tokią gražią pavardę šito Haroldo ir jis kaip susijęs su, reiškia, mūsų valstybės prezidentu, ne faktiniu vadu, bet prezidentu. Haroldas Nausėda 2008 metais pradėjo dirbti Lietuvos dujų strateginio vystymo skyriaus vadybininku. Vėliau tapo bendrovės skambučio centro vadovu. Po kiek laiko ėmė vadovauti dujų biržai Get Baltic. 14 metais Haroldas Nausėda dirba Lietuvos dujų tiekimo komercijos direktoriumi, o įmonėje tapus Lietuvos energijos tiekimu verslo klientų ir plėtros departamento direktoriumi. Tarsi jis yra toksai vadybininkas, kuris organizuoja tos skambučius, kad kai tu skambini, tai tau muzikėlė muzika groja. Karjerinis vadybininkas. Nu, toksai yra, da, toksai vat, rubuilis, kuris, aš manau, uždirba taip, nu, dvigubai daugiau negu jo bendravardis kuris prezidentūrai sėdi. Bendra pavardės. Vis tiek reikėtų keisti pavardės, sprendi, kad nekompromituoti mūsų prezidentą. Einame mes į link Nord Pool'o. Toje stebėtojų taryboje, kuri yra stebėtojų, tai yra Ignitis stebėtojų Taip. Taryboje, yra ponė Judita Bas. O čia vat yra jau fruktas. Čia jau įdomu. Turėkit omeny, kad vat šita ta ponė Kaip? Jinai ateina iš, toj pasakysiu, iš Uniper. Uniper yra tokia bendrovė, kurios dalį nusipirko rusiškas fortumas. Nu, ta prasme, labai smarkiai su Rusija integruotas fortumas.
Fortumas tai yra tas, kuris Grybauskaitės, nu, jinai vilko Fortumą į Lietuvą. O Fortumas yra, nu, tiek, man atrodo, Fortumo pavadinimas rusiškai užrašytas Kirilica yra smarkiai daugiau negu bet kokia kitokia kalba. Todėl, kad Putinas jį laiko strateginių partnerių, plėtojant atominę energetiką ir visa kita. Ir Fortumas ten jau registruoja savo bendrovės, atiduoda akcijas ir visa kita. Tai yra labai stipri, viena iš šešių bendrovių, po kai prasidėjo okupacija, ta šliaužianti Ukrainos, tai pasiskaičiavo europiečiai, kas labiausiai ten, į Fortumas buvo vienas iš šešių, labiausiai sulindusių Rusijoje bendrovių. Tai vat šita ponia, o Uniperi nusipirko Fortumas, ten investavo ir smarkiai, va čia va parašyta, Fortum closes transaction to become majority owner. Tai yra vokiečių bendrovė, tokia didžiulė energetinė, kurios didžiąją dalį nusipirko Fortumas. Buvo Seonas. Jo, nusipirko. Ir šita ponia ten dirbo, ne? Ir dabar jinai yra ir ten, ir kartu, ir va dabar yra stebėtoje. Dar vienas rusiškas linkas šitoj, vat. Gerai, bet tai tu man paaiškink. 70% Lietuvos valstybinė įmonė. Kodėl čia Judita Bas turi kažką tai stebėti, kai jie net neturi blokuojančią paketą, tie visi kiti akcininkai? Jie neturi. Ir jie neturi, bet jiems yra atiduota strategija įmonės. Dabar aš turiu surasti popierių, kuriame yra parašyta dar blogesnių dalykų apie visą šitą reikalą, todėl, kad Judita Bas, grįžom. Va čia yra labai svarbu. Dabar mes turime Nord Poolą, kuris staiga padiktuoja kažkokias tai milžiniškas kainas, kurios ir dabar yra. Dvigubai, trigubai, vat mes perkam iš Švedijos dvigubai, trigubai brangiau negu švedai, ne? Ta visa reikalą. Viską nustato Nord Poolas. Dabar atsiverti Nord Poolo šitagi patarėjų tarybą. Ir ten randi Sebastianą Sundbergą iš Fortumo, to paties Fortumo, rusiško, ne? Žaną Batistą de Gabori iš Uniperio, kuris priklauso Fortumui. Ir ne vieno lietuvio. Ta prasme, iš Igničio nėra. Gal ten mūsų interesus atstovauja Fortumas ir Uniperis. Tai yra visiškai, visiškai atvirai rusiškai, Rusijoje turinčius milžiniškos interesus įmonės. Tos, kurios už viską darys, kad auktų šitas. Ir ne kas nors kitas, bet Nord Poolas sukelia kainas elektros. Ir mes ten turime nu, vat, pilnus rusiškus interesus. Mariukai, tau už tai moka, Laurinavičiau, susirink tą medžiagą, apibendrink ir nunešk VSD. Arba paskelb ir pasakys, kas darosi su Igničiu. Supranti, jis kaip propagandistas, analitikas, bandantis atlikti tam tikrą, supranti, inkvizitoriaus vaidmenį ir gaudyti visus Lietuvos priešus. Nustatyti. Ne, jisai ten kitai pasakė. Kaip jis pasakė? Jeigu labai konkrečiai kalbant apie tai, kaip pasakė Marius Laurinavičius, jisai pasakė, kad čia kažkoks tai Butkevičius skleidžia visiems žinomus faktus apie Čmiltėvo priklausimą KGB. Ir čia yra kalti. Čia yra toji kalti. Tu žinai, aš tau pasakysiu, kad konservatoriai ir visą tą, reiškia, šaiką, jie turi didelę problemą su šito žmogum. Žinai, vat, leisk, aš noriu užbaigti šitą sakinį. Vat, jeigu jie dar kartą paleis šitą keuksintį šunytį, kaip sakė kiniečiai, ne, tai mes atkasim dar ne tokių dalykų apie konservatorių išdaigas. Iš karto mes turime. Taip, todėl aš noriu labai aiškiai pasakyti. Vat, mėly konservatoriai, laikykit Laurinavičių septynėse. Nes niekas tiek jums nepadarė nelaimių ir nepadarys nelaimių, kiek šitas fruktas. Nu, jisai stengiasi būti objektyvus. Nu, tai vat, objektyvumas priveda prie to, kad jo visi šitie sėbrai kenčia dabar. Taip. Tai dabar, tai va tokia istorija apie šituos dalykus ir kitos istorijos eina, tarpsia, veikia žmonės įvairiais labai frontais. Ir va šitas visas, va tas Fortumo, Uniperio, mes drįsta, va šitie sukčiai, kurie yra valdžioje, aiškinti, kad
kažką tai kalbėti apie vokiečius blogo. Kada į Kamazą sulindo per vokiečius, Daimleris ten, ne, ir mes, ir prie Kamazo, ir Daimleris, ne, su vokiečiais, su Merkelyte. Su šitais, va, šitą, pasisamdom, jei pinigus moka už tai, kad jinai, va, šitą darytų. Mes, va, šitojams norpulams visiems mes permokam stano verkė, kurių vino mašarom. Palauk, jeigu jie mokėtų doram lietuvių katalikui tiek, kiek moka štai bas, tai mes patys padarytume bet tam. Tai daug... Kodėl reikia išvežti iš Lietuvos pinigus? Todėl, kad reikia išvežti, todėl, kad kažkur tai negi Lietuvoje dalinsiesi. Taigi bet... matosi Gedimino prospekte, kai jie sudeda savo subinės ant tų visų šitą guminės subinės ant visų tų... Šia kaip gerbiamas Putinas sakė. Jie. Tai supratum. Kaip aš turiu, nu čia tiek Putino pas mus yra. Ja, kad guminių subinių kad guminių taip pat subinių turi, būti. Turi būti labai ja, daug. Ja. Tai kai jie savo guminės subinės ten sudeda, visi, tai visi mato, kas su kuo ir kaip dalinasi. O dabar tai manai, išvažiuoti. Kad bas šitą pridengia? Bas realizuoja savo interesus, Fortumo interesus, kitaip, per žinai, Ignitį, Juniperio interesus žinai. Per Ignitį. Juniperis beje yra, lygiai taip pat yra Rusijoje labai smarkiai, kaip jie vadina, present. Ja, žinai, aš tau noriu pasakyti, kad vat, tam nusikalstamam pasaulyje, ar ne, kuris man atrodo yra pas mus šiandien Lietuvos Respublikos valdžioje, yra žinomas toks smatreščiai rusiškai institutas. Tai yra žmogus, kuris yra paskiriamas į tas organizacijas, kuriuose nusikalstama grupuotė turi savo interesų. Sprendėte, vat, mes dabar labai nesunkiai galim identifikuoti Lietuvos įmonėse, kuriuose nusikalstama grupuotė, sakykime, Rusijoje, nu ir jos filialas Lietuvoje esantis dabar, reiškia, Lietuvos Respublikos valdžioje, mano asmeninių giliausių įsitikinimų ir nuomonė, yra paskyrę savo... Smatreščiai. Bet tai čia ne vienas. Jie sudaro daugumą. Lietuvos institucija, vat, pavyzdžiui, daugumos akcininkų atstovai ten turi du žodžius, o visi kiti, ten ar kiek jau ten, šeši? Ar šeši. Jo, tai vat, keturi kiti yra vat, šitos juditos ir kitokie panašų žmonės. Ir plus, bet iš viso nepaliekama vietos kvėpo, todėl kad Haroldas Nausėda, kuris yra toks zits pirmininkas, ne? Šitame išvažiuojamajame posėdyje prie rusiškų dujų Suomijoje. Ne? Tai jisai irgi yra Igničio, bet jau valdyboj. Ir dabar aš jums tiesiog trumpai pasakysiu, ką stebėtojų taryba daro. Nu. Atsakomybė. Čia yra pagal įstatymą. Veiklos strategijos svarstymas ir patvirtinimas. Analizuoja, ar viskas gerai padaryta. Valdybos narių, čia jau tie, kurie maikštienai visi ir kiti, rinkimą, atšaukimą, valdybos ir vadovo veiklos priežiūrą. Tai jeigu, pavyzdžiui, maikštienas negerai prekiauja rusiškai, ne, tai jam gali vat, ateiti judita ir šalvon pasakyti. Aš manau, kad jinai rusiškai šneka geriau negu kaip, angliškai. Kaip Angela Merkel. Ne? Jo. Bent jau kaip Angela Merkel. Va, tai po to atsiliepimų, ataskaitų finansinių ir taip toliau. Ir vienu žodžiu, bet čia esmės, skiria vadus, atleidžia vadus ir pasako, ką jie turi daryti. Ne, tai viskas. Dabar po ir šito... taip pas mus daro Fortumas, Juniperis, kurio jau mes matėme. Po šito tyrimo... Putinui jisai turi daugiau įsipareigojimų negu Lietuvos Respublikos. Po šito tyrimo labai aiškiai matosi, kad Ignitis, vat kai žmonės klausia, kodėl Ignitis negali padaryti mažų kainų Lietuvoj, kodėl jisai neatstovauja Lietuvos žmonių ir pagaliau Lietuvos interesų, tai vat po rūtos analizės ir po visų šitų, sakykime, negaliu, matosi... Čia tokia kokios, ponia kontrimaitė nu, labai smagiai padeda. Gerai, jūsų pateiktos analizės. Labai aiškiai matyti, kad Ignitis, visa Igničio komanda, kuri yra paskirta vat, šitų juditos bus kitų asmenų, jie atstovauja ne Lietuvos, jie atstovauja Fortumo ir Unipro interesus. Tai yra akivaizdu, kieno interesus atstovauja AB Ignitis. Ne Lietuvos, atstovauja Fortumo interesus ir Unipro, nes jo visa politika, jo visa strategija
formuoja žmonės iš šitų kompanijų. Aš ne dabar nenustepsiu. Tai jie būtų naivus, bepraščiai ir nebūdrus, jeigu jie gintų Lietuvos interesus. Jie neišėjo, jie sėdi visur taip. Kitur, jie sėdi, jie ten dirba. Tai Ignitis ir veikia Fortumo ir Unipro interesais, o ne Lietuvos interesais. Nes jeigu čia paprasta aritmetika. Ne, tebe dirbate. Čia tau ne žiūrės kobra. Čia gali būti kokia Businova tikrumo, aš galvoju. Ir Ja, žinai, čia reikia tiesiog pasikast, nes dabar tos pavardės skraipamos ir čia bus kokia, supranti. Atrodo, Ežiuką, nekalbėkite, ten yra mergina, patriotė ir taip toliau. Tai mesgi ne prieš. Didelė. Sakau, seksy. Patamušta patriotkė. Jo. Šitagi, kas yra dar šitoj istorijai svarbu? Kad visose šitose judesiuose, dėl ko aš sakiau, kad Balpūlė sėdi. Va čia sėdi Fortumas, ane, ir Unipro. Nordpūlė. Čia yra pirkėjas, šitos elektros brangios, ten yra pardavėjas sėdi. Ir įvyksta tas nuostabus reiškinys, man atrodo, rugpjūčio 23 dieną, kada 4000 už megavatvalandę atsiranda. Tai vat, va, čia veikiantis atveju, ir plus dar yra aišku. Čia tie aišku, yra Rokas Masiulis, su ten jo moteris įdarbinta Nordpūlė. Taip, jisai pats pasirūpino. 3-4 valandos tokio palaiminto kainų šuolio ir tavo anukams nebereikia dirbti. Ir protikėms, aš manau. Na tiek to, apsiribosim ten antrąją kartą nuo ponios bas. Nu, bet tai jie visi neišėjo iš tų darbų. Jie ten atstovauja tikrai ne nu, vat, tai gerai, tai dabar vat, Kestuti, brolau, tu man pasakyk. Vat kas yra atsakingas už tai, kad šita situacija, vat ir mano giliausių įsitikinimą, mano Audrius Butkevičius, yra puikiai surežisuota vogimo schema. Tai vat kas atsakingas Lietuvoje už tai, kad valstybinė įmonė, kaip to pasakyt, mirtino Lietuvos ir Ukrainos priešo dujomis, šeria savo reiškia, Ne, tai atsakymas savo spigliotos gyvatės. Vyriausybė, nu kas skyrė šitą stebėtą. O kas vadovauja vyriausybė? Ponia Šimonytė. Dabar reikia pasakyti dar vieną dalyką. Aš vakar su Skverniu apie tai išnekėjau. Prie jo buvo parduotas 25%. Tad privatus kapitalas į šitą įmonę buvo leistas prie jo. Taip. Ir jisai ten aišino, jisai labai, labai rūpinosi, kad sako, čia, labai gerai, vertė, mes turėjome... Čia tas Skvernelis, kur miškus skirto. Taip. Nedovanosiu, kol... Bet tai vėlgi, jeigu privatus kapitalas, bet kuriuo atveju, tai yra apie 25%. Taip. Apie 25%. Tai reiškia ketvirtai, jeigu jau imti stebėtojų tarybą, tai tvarkoju, vienas ketvirtis gali būti atstovaujantis tuos smulkiuosius akcininkus. Apie ką mes... Bet dabar vienas ketvirtis atstovauja valstybę. Tai gerai, bet... Viskas aukštinkojam. Bet tai dar reikia pasiaiškinti, kas ten per akcininkai smulkėjai. Kiek ten bus virėjų, tai čia yra reikalaujama. Yra dabar reikalaujama atskleisti. Aš tą sakau. Nu, tai taip, bet tai pagaliau iš proporcijos turi būti. Už jų čia yra zits akcininkai, o iš tikrųjų stovi vienas konglomeratas. Taip. Ir greičiausiai su rusiškas marvė. Taip. Nu, ir va čia šitoj vietoj, ką man krūtichino, man va labai gražiai susidėliojo, va jau kas tikrai norit suprasti, kaip veikia, tai jisai bendrus principus pasakė, kad Gazpromo darbo rezultatas ir šitų spekuliantų, o čia tiesiogiai yra, jie sutampa. Yra kelti kainas. Kelti kainas, padaryti gyvenimą. Kad Europos žmonės pradėtų spausti vyriausybės ir pradėtų bučiuot rusam į užpakalį. Taip. Ir visą tą daro, kas Šimonytės vyriausybė savo veiksmas. Va. Per savo valdomą įmonę, nu kaip kitaip pasakysi. Nu, nes sukelti kainas yra pats blogiausias dalykas. Žinoma, nes tokia ir yra schema priversti Europą sėsti prie derybų stalo ir spręsti ten ir Ukrainos ir pagalbos Ukrainai klausimus. Pasižiūrėkim taip merkantiliškai. Padėkim Ukrainą į šoną. Ne? Ir ten geopolitiniai, karo dalykai, padėkim į šoną. Bet kas yra dabar Gazpromas? Ne? Kas čia buvo... yra per partneris, kuris nori grįžti į rinką?
tai yra šantažistas, kuris pakeitė kainas, kuris bet kokiu paros metu gali tau išjungti dujas. Čia kaip idiotas kaimynas, ane, kuris nupjauna tau vamzdį ir sako, tu dabar, todėl kad eidama laiptinė, tu dabar turėsi sumokėti už praėjimą pro mano duris. Arba dar kas nors. Tarsi, čia yra to, norima, nu, čia yra šantažas. Čia yra šantažo būdu, va tokiu būdu, per visą agentūrą, implantuota į visokias įmonės, spaudžiant ir darant, mėginama grįžti. Tai yra mėginama paimti šitą rinką įkaitais. Gerai, tai, leisk papildyti. Tai yra politinis instrumentas, apie ką seniausiai buvo žinoma. Tai yra hibridinio karo ginklas. Jokio hibridinio karo. Kuris, čia yra šantažas, bukas, tai bukas aišku. Šantažas irgi yra hibridinio karo elementas. Kokie už hibridinio? Viso, čia tiesiog... Rūta, už viso to stovi man labai nepatinka Rusijos valstybiniai... Nauji pavadinimai seniems ryškiniams. Už viso to stovi Rusijos valstybiniai interesai. Už viso to stovi korupcinės schemos. Nes iš esmės Rusija yra šitų korpuotų žmonių rankose. Ir už viso, ir už viso to rankose. Taip. Ir už viso to stovi Lietuvos Respublikos vyriausybės sprendimai, kuomet yra akivaizdžiai meluojant mums visiems pasakojama apie didžiulę pagalbą Ukrainai, nes man tai yra svarbu, nes ten žuvo mano draugai, ir tuo pat metu graužiamas riebus kaulas, kaip sakė Marcinkevičius. Hmm. Ir riebų kaulą graužt ir dievui rodyt špygą. Čia yra šitų veikėjų šiandien esančių Lietuvoje pagrindinis moto. Jo. Ir mes net patikėsime, kad jie tikrai nori kažkokio tai gero mums, kada šitas visos juditos bus iš ten išmestos. Visi šitie nausėdos ir visi kiti paaiškins, kokius jie maklius su rusais ten daro. Ir kas ten yra tie visi veikėjai ir ką maina nauda. Ar mes nešeriam per šitas schemas? Žiūrėkit, pavadinimas, Unipro, neveltui rusiškai kirilica užrašytas, todėl kad jie ten sėdi. Fortumas, rodėm, su tikrai yra strateginis partneris. Ir Putinas labai, juos įleido į atominę energetiką. Fortumą. Tuo pačiu metu, kada Grybauskaitė stumė Fortumą į Lietuvą. Ir įstumė. Į Klaipėdą įstumė ir labai norėjo į Vilnių įstumti. Ir susipyko tarp kitos su Skverneliu, kuris pasakė ne. Ir neįleido. Čia gal vienintelis geras Skvernelio darbas, ne? Nu, ne vienintelis. Nereikia, jis nu, labai prieštaringas yra asmo, bet jisai bent jau su juo galima kalbėtis apie jo politikas. Ir apie mane, taip sako. Prieštaringos reputacijos. Bet tai vienareikšmiška reputacija, aš manyčiau, yra blogiau negu prieštaringa. Žmonės yra sudėtingi. Žmonės yra sudėtingi. Žmonės yra gyvi padarai. Kestuti, dviem žodžiais, kas darosi su Lifosa? Lifosa sustoja. Ta prasme, mes turim pilną griūtį. Ne, tai griūtis prasideda. Griūtis, jinai tęsiasi. Mes turime sugriautą uostą valstybės vardu. Tai yra, mes elgiamės su savo ekonomika kaip Putinas. Mes gaminam, mes naudojam ekonomiką politikai. O ne atvirkščiai politika ekonomikai. Mes, nu, Rusijos gynybos doktrina yra tokia savoka. Kaskadni razval abaronai. Tai yra tai, kas tai dabar vyksta dabar su mūsų ekonomika. O su Lifosa yra problemos. Vienas dalykas, kaip sakoma, pagal tą pranešimą, dėl ko jinai stoja, tai yra tai, kad sustoja Achema. O Achema gamina maniako. Dabar kuris... pradžiai reikia... dėl ko mes... Taip. Patarsiu, ką daryti. Palauk. Žmonėm reikia, neįkuokit kantrybės, reikia tiesiog priminti, Lifoso sustojo, kada šitas Gabrielius Landsbergis kada buvo įvestos sankcijos. Ir bankai įgyvendino sankcijas, tai yra sustabdė įmonės veiklą. Ten tūkstančiai žmonių dirba, jie buvo ko neišmesti, dabar vyksta tolesnis procesas. Taip. Tai yra laikinas administratorius, toliau stabdo įmonės veiklą, nors jau akcijos yra atskirtos nuo tų blogų savininkų, nes sankcijos yra savininkui, tai akcijos iš jo yra atskirtos, gamyba yra atskirta, viskas yra pastumtas jisai. Nepaisas to, Lifosa yra stabdoma tyčia. Taip, kaip sako buvęs direktorius, jisai pateikė tokius faktus, kad sakykime, kadangi sankcijos
Nors Amerika lyg tai ir atšaukė jau sankcijas, kaip buvo informuota, bet Lietuva jūs vis dar jų labai griežtai laikosi. O jeigu yra sankcijos, tai yra tikrinamas kiekvienas pirkėjas ir kiekvienas pardavėjas. Tai dabar situacija, pasak buvusio direktoriaus, Lifoso yra tokia. Jeigu ūkininkas atvažiuoja nusipirkti trašų, tai tada pagal tą sankcijų įstatymą iš jo prašoma pinigų kilmės, kuris tas trašas naudos, ką jisai su juom darys ir panašiai ir panašiai, iki tokio absurdo prieina. Jeigu, sakykime, pavyzdys buvo pateiktas buvusio direktoriaus irgi, nuomoja 5 automobilius iš įmonės. Lifosa. Nu, 5 automobilius, čia nėra kažkoks stebuklingas dalykas. Tai tada, kadangi yra sandoris jau su ta įmonė, tai iš tos įmonės reikalaujamas akcininkų sąrašas. Reikalaujami naudos gavėjai, reikalaujama tikrinama jos veikla, nes jinai bendrauja su įmonė, kuri yra sankcionuojama. Ir netgi yra pateiktas toks pavyzdys, kad buvo sužlugdytas kontrakt, 35 milijonų eurų kontraktas su Brazilijos įmonė, kuri norėjo pirkti trašas, bet iš jos irgi buvo pareikalauta akcininkų sąrašo, naudos gavėjų ir visokių kitokių dalykų. Tai jie nusispjovė ir sakė, eikit jūs po velnių su savo tokiais reikalavimais. Tai vat tas administratorius, kuris yra paskirtas, jis tiesiog trukdo įmonės veiklai pagal buvusį direktorių. Bet pasakyk man, Kastutį, pažiūrėjai, gal pat žinai, kiek Lifosa pateikdavo mokesčiais į Lietuvos Respublikos biudžetą? Aš skaičiaus nepasakysiu, bet yra dar vienas svarbus daug. Dalykas. Aš manau. Daug, bet yra dar vienas labai svarbus dalykas, kad Kėdainių miestas šildo Lifosą. Ir jeigu jinai stoja, tai Kėdainiai šaus. Tai reikėjo sunaikinti vištą dedančią auksinius kiaušinius. Taip. Vardan ko? Nu, vardan vertybinės politikos. Vardan vertybinės politikos. Vardan, kad Fortumas, Juniperis turėtų čia gerą laiką, kad kamazai važiuotų gražiai, kad viskas būtų. Vat ir aš dabar pacituosiu. Bet kokia tikroji Lifoso sunaikinimo priežastis? Tipo sankcijos. Sankcijos tik tai tie, kad jie, sankcijos savininkui. Savininkui, taip. Bet tai visi kiti, tai prie jie nestabdė niekur, prie ko čia įmonė, vat būtent, jie sustabdė įmonę. LTD idėja tame ir slypi. Ir čia Svedbankas, man atrodo, Svedbankas. Taip. Tiesiog Svedbankas gavo nurodymą iš Urmo ir Svedbankas sustabdė mokėjimus. Kai buvo sustabdyti mokėjimai, bet ten buvo Druskininkų meras, Kietas Malinauskas. Baltarusijos sanatorijai. Baltarusijos sanatorijai. Jisai ją atidarė vėl. Bet čia neatsirado, kas apgintų tūkstančių žmonių. Todėl, kad Ten tada ne. Tai ten buvo dėtos pastangos, mes dar savo laidoje komentavom, kad tada vyriausybė pasamdė ten, aš dabar nepasakysiu kokią, bet didelę advokatų kontorą, kad jie paruoštų, sakykim, tokį planą, kaip būtų galima, apeit sankcijas kabutėse. Tiesiog, kadangi sankcijos savininkui, tai atskirt paskilta valstybės skiriam administratoriui, kad įmonė galėtų veikti. Ir tas buvo padaryta. Bet tas vat, administratorius, jisai tokia vat, ardomąją veiklą užsiema ir įmonė stoja. Ir aš dabar pabaigą jums paskaitysiu tokio Raimundo Šimaičio. Irgi žmogus iš interneto, kuris labai pažįstamas iš interneto, kuris tiesiog seka šitos dalykus. Čia rūpjūčio 23 dienos grįžtant prie Nord Pool'o. 8-9 ryto elektros kainos, tarp 8 ir 9. Ne? Nord Pool Lietuvai 680 eurų už megavatvalandę. Lenkijos birža 440 eurų už megavatvalandę. Ir jisai rašo, aš tikiu, jog mūsų vyriausybė nekorumpuota ir energetikai Landsbergio šaikai atkatų neduoda, todėl Lietuva veikia rinkos sąlygomis. Priminsiu, jog jungti su Lenkija turime, taip pat dar neatsijungta nuo Brelkų elektra 6 centai už kilovatvalandę. Vakar 6 ryto Nord Pool 562 eurų, o Lenkijai 200 eurų. Vyriausybėje nėra verslininkų, nėra protaujančių ir dirbančių Lietuvos naudai asmenų, yra tik pasipūtę galimai korumpuoti profanai. Per dieną iš Lietuvių pavogiama 7,890,000 eurų dėl elektros kainų skirtumų. Iš mūsų kiekvieno ir iš stano ir iš tavęs beveik 8 milijonai. Ir iš Mariuko?
Ir iš Mariuko. Iš Mariuko taip pat. Jiemsgi nu, neapmokės niekas kitas. Jie turės mokėti. Jie turės ten gal kažkokias tai ten iš kokių fondulių prašyti. Gal honorarą pakels. Honorarą gal pakels. Gal kažkam tai jie pasirūpins iš savimi. Bet va taip ir yra. Ir va šitas, šitose schemose pas mūsų rusų yra labai daug. Dėl to mes jų negau. Nu, ta prasme, tas rusiškas interesas pas mūsų yra visur. Ignityje jisai labai aiškus. Ignityje, kuris kelia kainas ir kuris... Rūta, aš per šitą laidą pavargau ir nuliūdau. Spalti, tu įvarėjai man depresuchą. Faktai visą laiką, va šitie faktai visą laiką įvaro. Nereikia liūdėti, reikia žinoti. Nes nuo žinojimo prasideda, va jau kai tu nebegali, kai Stano pasakys, nu aš nebegaliu, kai gal, ne tik... Jo. O gal kausti tą šautuvą, Božią, pabelsti į... Taip, nes neužtenka, kad Radvilas ateitų ir padarytų mažą partijos susirinkimą prie vyriausybės ir parodytų Šimonytį, kad, nu, žiūrėkit, taip. Kiek mažai žmonių pergyvena dėl šitos elektros kainų. Žinai, vat Kestas sako, atims pilietybę. Kestai, bet gal tai į gerą? Ko gerą? Čia darosi taip prabau... Taip brangu čia gyventi. Brangu gyventi darosi. Čia darosi labai brangu gyventi. Tai va, aš dar atsakysiu Audriui va, tik klausimą, kaip atrenkami vadovai. Taip. Čia va, aš tiesiog, šviežias viešasis pirkimas, aišku, mastas netoks kaip Ignyčio, bet pats mechanizmas, va, kas jos atrenkinė ir kaip pat. Pavyzdžiui, viešasis pirkimas vadinasi labai paprastai. Viešosios įstaigos keliauk Lietuvoje vadovo konkursas. Pretendento atranka. Privati kontora. Samdo tą privačią kontorą, ekonomikos ir inovacijų ministerija. Reiškia, yra ištisa ministerija, bet... Jie negali. Viešosios įstaigos keliauk Lietuvoje... Taip. Ne, viešosios įstaigos... Čia yra tos... Čia yra keliauk Lietuvoje, na... Kriauklės prie laiko. Mažos viešosios įstaigos vadovo pati ministerija nekompetentinga parinkti. Nu taip išeina. Jie samdo UAB atrankos. Ir už tą vadovo atrinkimą ministerija UAB atrankos sumokės 6000 eurų. Nu, bratka, bet tada žiūrėk. Tai dar tas atrinktas vadovas sumokės 6000, kad jie atrinko. Bizniukas. Klausyk, bet jeigu dirbama tokiu outsourcingo principu, tai mūsų dviese galėtume vadovauti visam tam reikalui. Praktiškai kiekvieną... Kam ta šaika reikalinga valdininkų? Kiekvieną laidą sakau, kad... Čia rinkėjai. Dirbam, kad ministerijos nebedirba. Jos kiekvienam, atsiprašant, šūdniekiui samdo arba UAB, arba kokią kontorą, arba dar kažką. Nu, priimtas įstatymas, reikia paruošti teisės aktus dėl jo įsigaliojimo. Tai vat, 20 tūkstančių kažkai kontorai už teisės aktų parašymą. Tai vat, nebedirba jie. Tai profesoriui Algiui atsiųsiu nuotrauką, rodančią, kaip atrodo, reiškia, Lietuvos Respublikos valstybės aparatas, kuris pajėgtų susidoroti su visomis problemomis. Nu, o jeigu dar mūdų abudu samdytume tam aparatui reikalingas įmonės, tai čia mes atlaisvintume, aš nežinau, turbūt kokį 100 000, reiškia, bezdelnikų. Tai va, va, dabar specialiai dar greit susiradau, UAB atrankos, 9 darbuotojai. Tai 9 darbuotojai sugeba parinkti vadovus ten, šiandien, ten, kitur. O ministerijas, kur turi, nežinau, kelias 10 darbuotojai, nu jinai... Kokį kelias 10? Nepaėgi. 100? Nu, nes aš nežinau, ekonomikos ministerija, kiek jinai turi. To galima pasitikslinti, aišku, bet... Bet tai taip yra dirbama ir iš tokių vat atrankų atsiranda vadovai. Kągi, gerbėmėjai, va tokia ilga šiandien mūsų diena, aptariant, bet penktadienį mes gerai padirbėjom ir papurtom šitą publiką, tai aš linkiu Marijui Laurinavičiui, na, pasistengti, nes ten jisai kažkokiu... 250 darbuotojų ministerijoje. Tau buvo priekaištaujama, kad tu pasakyji, kad tu su Gračiovu bendradarbiavai. Nu, Rūta, bet jisai vat idiot. Tai jis idiotas, jam reikia ordiną užkabinti, kad jis bendradarbiavo, nes kariuomenė išėjo. Laurinavičius, jis yra tiek bukas, kad jisai va šitą priekaištą rašė. Na, davai, mūsų gerbdami mūsų žiūrovus. Na, mes Gračiovui turim būti dėkingi už tai, jog sugebėjom labai gražiai nulipti nuo visų problemų per Rugpjūčio pučą. Gračiovo rankomis buvo slopinama daugybė įvairių, reiškia, mums priešiškų iniciatyvų Lietuvoje. Ir ką aš jį vadinu bičiuliu, tai taip ir yra, to labiau, kad tai yra miręs žmogus. Spant ir priekaištaut dėl to,
kad žmogus... Žmogus mums padėjo išvesti Rusijos kariuomenę vienais metais anksčiau, negu iš Vokietijos. Vokietijos, Lenkijos, Latvijos, Estijos. Mes buvom lyderiai pagal tempą. Supranti? Ir žinoma, tai buvo padaryta ne todėl, kad ten kažkoks tai šmikis traukęs ražančių mirusiai motinai iš rankų tiesiog nesugebėjo nieko padaryti ir paskui rašinėjo knygeles, kaip jis reiškia, vedė darybas. O todėl, kad buvo žmogus Česlovas Stankevičius. Motinai iš rankų? Be abejo. Jėzau. Taip pasakoja daugybė jo bendradarbių. Ja, taip, kad, taip, kad, kokia metafora? Metafora. Ja, taip kad supranti, ta publika tenai taip pat garsėjo daugybė, reiškia, labai, tai man labai gražių veiksmų. Man liūdniausia, kad na, Laurinavičius, va, tokius, kokius negabius žmonės šitie... Pasirenka. Jo, ta beviltiška valdžia pasirenka. Čia landsbergiečiai pasirenka. Ten, aš nežinau, man atrodo, jie patikrina IQ tose kompanijose. Ir jeigu IQ viršyje 100, tai automatiškai... Jų nepriima, atskrenta. Išbrokuojamas. Tai gerbėmėji. Aišku, tokia, iš tikrųjų, liūdna diena, kurią mes pradėjome nuo va, mano Elžbutėj mojant visiems ranką. Aš nemanau, kad tai bus blogai, kaip Audrius nuojautas turi, kad čia mes dabar įpulsime į kažką, tai labai, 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 labai blogo. Aš manau, kad šita situacija, kurioje mes gyvenome, mums padeda ištraukti paviršių. Va tas blogumas, mes iki tol nesidomėjom, kas ten tos babelės juditos, kurios ten diktuoja visas sąlygas. Mes kol buvo gerai, mes šito nežiūrėjom. Bet va šita situacija išgrynina ir leidžia valytis. Aš manau, kad vis dėlto tai yra atsipeikimo ir išsivalymo. Ir man labai patinka, dar kitas dalykas, grįžtant į Britaniją. Man taip patinka, kad Karolis trečiasis yra sodininkas. A, bet le daržininkas. Ir daržininkas. Jisai, tarp kitsko, vat, jo, jisai turi nuostabų, dėl ko jisai su Diana ten nesutarė. Todėl, kad jisai yra sodininkas, jisai turi ten tokį ūkį. Ir ten yra nuostabios... O ta jo tiotka, jinai ką, irgi daržininkė? Šitą? Ta konsortė, kad... Nu, tai. Ne, bet tai, čia yra meilė nuo jaunystės. Ir čia buvo sugriauta meilė ir Elžbūtė biškelį prisidėjo prie to viso griovimo šito viso reikalo. Nes nu, jinai buvo išsiskyrus. Ir tas tuo metu buvo ne fasonas karališkai asabai vesti išsiskyrusią moterį. Šiaip tai jinai ir kilminga ir visa kita. Šiaip faina visai. Man patiko, kaip jinai grįžo. Jinai vis tiek bus. Jinai karalienė. Jinai karalienė. Taip. Bet, ir tas yra vis tiek gražu. Ir jinai palaimino. Prieš mirtį jinai palaimino. Bet aš, kadangi vis tik ši diena, tai karalienės Elžbietos išėjimo iš mūsų vakar. Svieto vakaras, aš noriu pasakyti, kad tai žmogus, kuris antro pasaulinio karo metais lygiai su visais taip gynė savo šalį, gynė savo piliečius, kuri nebijojo teptis rankų dirbdama mechaniku ar padėdama ligoninėse. Jis tada dar buvo princesė, jos tėtis buvo. Ja, ir jinai iki galo bus mano širdies karalienė. Va, man irgi, aš irgi graudinuosi dėl Elžbietos išėjimo, jinai iš tikrųjų... Man tai svarbus dalykas apie Elžbietą yra tarnavimas. Jinai, tas jos tarnavimas, kaip jinai tarnavo karūnai ir kaip jinai kreipėsi žmonės. Dėl ko aš labai smarkiai, beveik asmeniškai įsižeidžiau dėl Landsbergio šito pasakymo, kad jam pirmą kartą pagailo tautos, tai jinai tą tautą išskirtinai vadino the people, my people. Tai yra mano žmonės ir yra didžiai raide žmonės. Ir kai tie žmonės stovėjo, jinai turėjo blogų momentų, jie stovėjo su akmenim prie rūmų ir jinai vis tiek jos kreipėsi pagarbiai.
į visokius žmonės. Jinai buvo pagarbi, jinai buvo ramybės, toksai, va, jinai testinumą ir tokį, tokį buvo sunkus laikai. Viena imperija, pavyzdžiui, Tarybų sąjungos grįvimas irgi buvo. O kaip jinai gražiai kreipėsi į Ukrainą? Jos tas kreipimas jis į Ukrainą nepriklausomybės dienos proga. Kaip jinai užjautė žmonės per COVID-ą, jinai specialiai kreipėsi. Mes būsim kartu, mes čia yra tokio, tos politikos, kurios norėtųsi. Ir kai da šitas brudas privinom rankom, močiutė numirė, ne tavo močiutė. Čia ne močiutė, čia jos didenybė karalienė. Žinai, bet neliūdėkime, jinai pragyveno gražų ir ilgą gyvenimą ir visiems mūsų žiūrovams pasakysiu, kiek aš žinau, jinai mėgo gerą džiną. Jinai šiaip tai buvo labai smagi. Ja, ir tai reiškia, kad tai buvo, nu, tai buvo nieko nevengianti žmogus, kad tai buvo puikus žmogus. Ir, nu, mes gerbiam jos gyvenimą, mes liūdim ją išėjus, bet tuo pačiu mes turim pavyzdį, koks turi būti valstybės vadovas. Taip. Ir tai yra didžioji pamoka. Taip, ir didžioji pamoka, kurią reikėtų išmokti. Ir aš dar turiu pasakyti mūsų gerbiam žiūrovams, kad tai yra istorinis įvykis, Elžbieta laidos kitą pirmadienį. Ir kitą pirmadienį aš jums tikrai parengsiu iš Londono reportažą, nes aš būsiu ten. Ir jūs ne tik tai galėsit matyti tiesioginės transliacijos, kuris garantuotai rengs BBC, ten bus didžiulis reikalas, ją laidos taip pat, kaip laidojo princesė Diana, šeima eis iš paskos, nu ir vienu žodžiu, ten bus minios ir visa kita, stengsiuosi būti ten. Abatijoje. Ne, aš Abatijoje tikrai nebūsiu. Jinai, tarp kitko, ne, aš ten buvau. Nu taip, bet... Jo, šiandien jo Abatiją galima buvo patekti. Bet va čia šitas atvejis. Ir tarp kitko, aš dar pasigirsiu, aš pasidalinsiu būtinai tą nuotrauką, jeigu net profesorius labai pyks. Mes čia turime šitoj studijų žmogų, kuris... kalbėjosi ir ilgai kalbėjosi su dabartiniu karaliu. Tai va, Algirdas Janutas po koncerto Albert Hall, jisai princas Čarlzas tuo metu, atėjo į užkulisius ir kalbėjosi su solistais. Ir Algis yra vienas iš tų, kuris Albert Hall'e dainavo. Čia yra daug kartų gar. Prašiau Algę pasidalinti tokiom, žinai, akimirkom ir patirtim. Taip. Ir jie kalbėjosi, tarp kito Algis pasakojo, dabar reikėtų jį čia pasikviesti ir kad jisai papasakotų. Jisai man pasakojo apie tokią sodininko ranką, tokią grubę sodininko ranką ir labai tikslius klausimus iš Lietuvos istorijos. Išsilavinęs žmogus. Tarpžiai, jisai žinojo, su ko jisai susitiks, atėjęs iš užkulisius. O, nu, Algis ten su... Reikia nusipirkt buteliuką karališko Hendrix džino ir ateit į svečius. Tai va, tai mes vat, tą gaidą ir baigiame šitą transliaciją. Na, aš manau, kad jinai daugeliui, jinai buvo pavyzdys, jinai iš tikrųjų buvo pavyzdys... Va, jinai buvo pavyzdys paguldyti, neatsigula jisai. Jisai iš tikrųjų buvo pavyzdys daugeliui. Jinai laikė vadžiosi ir britų politikus. Ir kaip pasakoja šiandien ir Liz Truss, ir Borisas Johnsonas apie tuos paskutinius jos pasibuvimus, ir jinai dar paskutinę savo dieną, kai jau daktarai jai neleido, jinai dar norėjo su ministrais kalbėtis. Jinai norėjo susitikti, jinai jos tas išėjimas buvo toksai, bet kaip man tai buvo, ten aišku buvo kaip pirmas pranešimas, kad nu, kaip buvo pareikštas susirūpinimas, jau buvo aišku, kad jinai miršta. Ir va tas pasakymas, Greta buvo pasakyta, kad jinai jaučiasi komfortiškai. Ir ta ne tik tai jos pačios elgesys, bet ir elgesys su ja. Dabar, va ten, aš visą laiką dabar įsijungus BBC ir klausausi, nes jie visą laiką pasakoja, žmonės, kurie jie rūpinosi. Jinai ten turėjo asmeninę tokią kaip ir, na padėjėją.
nu, netučkus, bet žmogus, kuris, kuris kaišioja ją, na, darė, kad jai būtų gerai. Kurė komfortą tam tikrai. Jo, kad, nu, sakė, apraišydavo tom anklodėm, rūpindavosi, kad jinai nepersistengtų, nes jinai pabaigoje neteko labai daug svorio. Ir tas jos išėjimas iš tikrųjų buvo toksai ramus, tikus. Ir tik tai jos sūnus, Čarlzas, spėjo pamatyti ją paskutinį atodusį ir, ir dukra. Ir aš norėjau šiandien atsinvesti princesės Anos garbį pavadinti, nu, norėjau atsinešti rožę, nes aš tos angliškos rožės baisiai myliu ir jau turiu, jos auga, bet kaip tik vat, šitos, ne, princesė tą Aną, aš pasižiūrėjau ir galvoju, lapus reikia nuskinti, mes ant grinskryno esam, nepasimatys to rožė, labai gražios rožės, Davido Sostinas kūrė, irgi kitas genijus britų, tas rožės nuostabės visom šitom ir, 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 nu va. Tai va tokie, tokie žmonės, toksai žmogus išėjo. Bet aš nebijočiau gyvenimo po jos, nes jinai, dabar mes šnekėsim apie ją būtuoju laiku, bet tai, ką jinai padarė, įtaka jos politikai, politiniai moraliai, yra milžiniška. Epochos pabaiga. Taip. Jinai pradėjo... Eros pabaiga. Taip, 15 premjeras. 15 premjerė, Elizatras. Jinai pradėjo nuo Čerčilio ir... Taip. Ir draugavo su Winstonu Čerčiliu, būdavo, jinai jį laikė savo mokytojui. Čia yra Winstono Čerčilio mokinė, jinai taip traktavosi. Va, tai tiek žinių šį vakarą. Būkite su OPTV, mes daug rodom, mes stengiamės... O, tarp kitų, rytoj... Rytoj bus tiesioginė transliacija Širvintų, nes ten vyksta išvažiuojamasis konservatorių jaunųjų Landsberginių išvažiuojamasis mitingas Širvintose. Labai norėjau pasižiūrėti, kaip tai atrodo, nes jie pradeda rinkimų kampaniją, aš labai norėjau. Tokia išvažiuojamasis, demaskuojamasis, mes rodom visus mitingus, parodėsim iš šitą. Iki. Sudie, ačiū, dėmesį.